aš galiu nepatikti. Jūs tikrai tai pasakėt? Jo. Jo, nu, tai aš sakau, tai įsivaizduoju, nu, kaip ir tau pasakiau, Rugilė, ta prasme, turi būti suprantamas mano humoras, mano sarkazmai įvairūs ar ne, ir nu, ta prasme, aš tave turiu suprasti, tai jeigu to nėra ir tave kiekvienas mano įžeidinės, ir da pinigus aš už tai paimu. Tai aš jai pasakiau, tai ta mergaitė. Sakau, ir man parašykit po savaitės, jeigu norėsit, tada statau į eilę. Jo, bet man tokia idėja kilo, kad ko yra gerai kapitalizmas, tai yra to, kad tu tiesiog gali sukurti darbą, nu visiškai pagal save, pavyzdžiui, gali tyčiotis žmonių ir už tai pinigus simt. Dėl to nes tu jam pasakai, kad tu tyčiasi, tai viskas gerai. Ne, aš galbūt atviras pats savo turi būti labai. Bet jūs mane labai įkvėpėt, aš tikrai galvoju, kad aš ir kažkokį panašų sukursiu. Net nebejoju, tu jau kuriesi. Jo, nes aš galvoju, kad man darbo rinkai kažkaip aš netradau savo tinkamas vietas, tai pasirodo, gali viską pagal save pasidaryti ir nieko keisti nereikia, čia yra tiesiog narcizas svajonė. Nežinau, ar čia narcizas svajonė, nežinau. Ne, aš apie save, ne apie jūs. Čia ir apie mane, kiekvienas terapeutas yra savotiškai narcizas, bet ne narcizo, čia gal patogumo. Bet labai įdomu, kad turite omeny, kad kiekvienas terapeutas savotiškai narcizas. Aš manau, kad ir gydytojai, ir visi, nu tai tu įsivaizduok, nu, mes turim turėti narcistinių, nu, bent aš apie save gal. Jūs tai tikrai. Aš tai tikrai turiu narcistinių, nes tai, nu, tau vis tiek yra noras kažkaip, kad, nu, paglostytų tą tavo narcisizmą, tai kaip tu tada paskaitas vesi, kaip tu tada, nu, tu vis tiek tada turi turėti kažkokius bruožus. Tai aš manau, kad visi medikai turi turėti narcistinių, kad jie išgydys, jie padarys. Bet toks kaip tas išgelbėtojo kompleksas, ne, kad... Manau, nu tai jeigu žmogus renkasi medicinos studijas ar ką, nu, tai vis tiek jis tada kažkokią tai svajonę visagalybės tai turi turėti. Aš ką tik praradau visą publiką, kuris studijuoja mediciną ir psichologiją. Narcistinius. Ne, aš manau, kai yra, man labai patinka, kai ir psichodinamika, žinai, yra šitie, nu, charakterio bruožai, ar ne? Tai kompleksas jų yra labai geras mišinukas. Ne, žinok, labai viskas yra gerai, mes turim turėti ir narcistinių, mes turim turėti ir kažkokiu, tai nežinau, įvairiausių dalykų, kurie mus daro unikaliai. Gijimą įsivaizduoja kaip tikrai tapimo kažkokiu ten, nežinau, būdą, nu, tu nušvinti ir tavęs nieks nebenervina ir tu ten tiesiog... Bet kaip žiauru tu įsivaizduoji. Nežinau, aš tai bijočiau gal. Bet tai, man atrodo, kad čia yra gal tas, kur pameni ir tau sakiau, nu, nustok skaityti knygas apie kaip išsigydyti, kaip tapti geresniu ar ne. Čia paskutinis tas buvo bumas, kur aš jo nesupratau, visi perskaitė narcizą, ta prasme, gyvenu su narcizu ar kaip, nežinau, bet daug narcistinių ten tų knygų. Ir visi suprato, kad jie gyvena su narcizais ir kokie jie vargšai. Nu, man yra kažkaip, nu žiauru, nu, ta prasme, nei mes čia su jais gyvenam, nei ką, bet kad mes taptumėm kaip popieriaus lapas, išsigydę, nu, ir ten matytumėm šviesą. O tai kaip mes matysime šviesą, neužgesinę šviesos paskui. Nu, aš, kaip sako, žinai, vat kaip ir terapijose, kai žmogus ateina ir ten to neturėjau, to, mes visi turim turėti dykumas. Mes visi turim turėti kažkokį tai sunkumą tam, kad pajaustumėm lengvumą kažkam. Nemanau, kad čia yra sveikas požiūris, nepykti. Piktintis yra labai geras dalykas, va. Piktintis labai yra geras dalykas. Gerai, tai dabar tiem dar, kas dar nekensilino šitą podcastą, gal paaiškinti, kas skiria šitas du savokas. Piktintis aš kartai, žinai, šitą savo tokią savoką ištraukiau ligoniai, kai aš dirbu ligoniai ir tikrai su mirštančiai žmonėm. Ir tokios stiprios asmenybės, žinai, kai guli dirbę ir svarbius darbus ir viską, jie vis tiek buvo valdžioje kažkada, jie vis tiek stiprus žmonės. Ir kai tu guli tokiam neįgaliam, žinai, neįgalioj būsenoj, ir atsimenu vieną tokią, tikrai šviesios atminties moteris, jinai sako, ir tas nervuoja, sakau, pykstat ant visų. Jo, pykst, bet kažkaip priežasties nėra, žinai, dėl ko pykti. Tai negali pykti žmogus, kad ne taip puoduką padavė, ar ne, negali. Sakau, bet jūs neturit ką veikti, sakau, tai jaučiu piktiknytės, sakau, toks geras būdas išreikšti save. Sako, gerai, tu sakai, padeda. Ir jinai tiesiog visiems pasakė, nekreipkite dėmesio, aš tiesiog piktinuosi. Ir dabar mes tikrai atsitraukė, ir jinai savo sėkmingai piktinosi. Ir nedingo pasėtas, tos valdžios, kaip sakau, ta asmenybė pas ją ir, tokia, kaip sakau, jinai keitėsi, bet jinai pasiliko tokį unikalų dalyką.
Tai va, aš kartais piktinuosi irgi. Nu, žinai, gal ta senatvė būna, kai tu žiūri televizorių ir piktiniesi, tai čia kitas bruožas, bet pykti reikia, terapijoje mes mokinam pykti, ar ne? Išreikšti pyktį, nu, nesumušti, ne kažką, bet pasakyti, pajausti pyktį, tai viskas gerai, bet, nu, žinai, kaip tie žmonės, kur eina ir ant visų pyksta, kad oras pučia ir kad netaip pasižiūrėjo, tai gal jau atskirkim. Netaip turi būti. Aš dar truputį grįžtu atgal, kai jūs paminėjot, kad dabar visi yra narcizai. Man priminė mano draugė, kuri žino 4 diagnozes ir visus žmonės stato tas kategorijas. Tai aš galvoju, jeigu neperskaitų psichologijos knygą, visą diagnostinę, tai nežinau. Jo, ir aš dabar, žinai, kaip tu klausi, kokiu dar asmenybių, nu, tu žinai, kad toj knygoje yra labai daug asmenybių. Tai ta prasme, mane labai gerai išmokino mano dėstytojas, mano terapeutas, kur, žinai, aš būdavau sakau, o tai čia koks asmenybės tipažas, o tai kaip čia, o sako, tau tai svarbu, ar tau tai keičia žmogaus požiūrį. Ir iš tikrųjų, žinok, aš manau, kad tu žinai kartais daugiau negu aš, nes tu prisiskaičius tiek, kad, nu, aš tikrai tiek neskaitau. Man terapeutė nebeleidžia skaityti knygų. Aš studijuoju psichologiją ir aš negaliu su psichologiju susituoti, kad čia per terapiją. Aš neleidžiu jai skaityti tiek daug knygų, nes visas diagnozes susirinkti galima. Bet aš manau, kad aš žinau, kur tai parašyta, aš žinau, ką duoda ta vienokia ar kitokia, žinai, vienoks ar kitoks asmenybės bruožas, bet ar man reikia juos užklijuoti žmogui? Nu, žinok, nereikia. Galbūt darbe labai faina žinoti, tada tu žinai gynybas, tada tu žinai, kaip savitai apeiti, arba kaip atskleisti, arba žinai, dėl ko taip vyksta, vat, pavyzdžiui, ten kokios mazochistinio tipažo ar ne asmenybės. Nu, tai tu žinai, kad tu jau ten to optimizmo ten galbūt nepripūsi tiek daug ir neperkeisi. Tai tave tai nuramina. Bet ar aš žinosiu ir priklijuosiu tam žmogui asmenybę ir jisai išeis, sakys, kaip faina, nu, žinok, aš matai kalbu, vat, kaip ir, nu, tu kvietei mane pasikalbėti, aš galvoju, aš nenoriu kalbėti kaip terapeutas, aš noriu kalbėti kaip žmogus, net šiandien taip atsikėliau ir tai galvoju, man yra tiek metų, kad aš galiu turėti savo nuomonę. Aš turiu darbinį stažą, aš manau, kad pakankama tam, kad turėčiau savo nuomonę. Ir, žinai, aš esu psichodinaminės srities specialistė daugiau ir man yra svarbu gyliai, man yra svarbu priežastys ir ta vat publicistika tokia, kad, nu, čia gal taip ar anaip, aš labai tokia, nu, nežinau, aš toks įsisenėjęs, kaip sakau, savo srities žmogus ir mane perkeisti gal būtų labai sunku. Aš manau, kad jau neverta gal net. Jau nemanau. Tai aš noriu ir kalbėti, vat, kaip žmogus turintis savo asmeninę patirtį, bet nes terapeutų yra nuostabiai gerų ir tikrai manau, kad, pavyzdžiui, klausant vat, šito podcast'o ar panašiai, tai manau, kad visi galėtų sukritikuoti kažkokį vienokį ar kitokį požiūrį, nes, nu, ir aš kaip būnu kažkokia ar tai konferencija, ar ne, ar tai kur, mes visi turim tą tokį, kažkaip ne taip gal pasakė, ar dar ne taip turi būti. Tai aš turiu asmeninės patirties, tiek terapijose, tiek darbė ir tiek gyvenime. Bet man iš tokia mintis kilo, kad, nu, turbūt tas skaitimas ir noras turėti aiškias kategorijas ateina iš tokio nežinojimo ir kaip ir, nu, jeigu dažnai patį egzistencializmą, tai būtų tas toks, nu, žmogaus, nežinau, prigimtinis noras viską skirti kažkokias kategorijas, nu, iš tos baimės, iš tokio nežinojimo, iš tokio negalimo išbūsto iš nežinomybę, tu nori viskam turėti paaiškinimą, kad, nu, čia yra tas, čia yra nas ir, nu, turbūt, bet irgi šis turbūt labai įdomus momentas yra tai, kad tai sukuria tokio profesionalumo iliuziją ir kažkokią tai idėją, bet iš tikrųjų tai yra priešingai, tai yra tai, kad tu, kai nežinai, to labai reikia paskaityti ir važinoti ten kažkieno protingai žodžiais paaiškinti, kad čia yra tas ir anas. Ir man dar šiaip labai atrodo toks burg dėl to suvokimas universitete, kad šiaip žmonės visi galvoja, kad jeigu tu protingas, tu žinai atsakymus viską ir yra paprasti paaiškinimai. Nu, ta prasme, kad, dažnai to, kad draugai ten klausia, ar ten, nežinau, ar ten yra gimstamas kažkoks bruožas, ar ten, tarkim, nežinau, ar yra įgyjami. Ir psichologija, nu, dar yra jaunas mokslas, bet ir kiek jinai tyrinėja, kuo tu daugiau skaitai, tol būna neatsakymų į nieką. Nu, ta prasme, kad priklauso nuo situacijos, gali būti taip, gali būti tenai, žmogus ten per daug, ta prasme, didelis ir skirtingas ir leidai, bet kas yra labai įdomu, kad kai tu taip atsakinėjai, žmonės tave žiūri, tarsi tu neišmanai savo srities. Ir vat, kaip, pavyzdžiui, kai kvailiai pateikia kažkokią atsakymą, kad aš ten pakeisiu tavo gyvenimą, reikia darysi šitą, viskas išsispręs, nu tai yra melas, bet kažkodėl mes tą vieno kažkokią teisingą atsakymą idėją laikom kaip kažkokią tai prioritetą ir proto ženklą, kas yra šiaip labai ironiška, nes mokslas supranti, kad net ir kiek aš skaičiau, supratau, kad aš nieko nesuprantu, supratau, kad aš nieko nemoku. Normali. Žinai, gal čia mano patirtis buvo tokia labai faina, bet, nežinau, prieš kiek čia metų,
manau, kad nemažai metų, bet 10 tai tikrai. Ir aš atsimenu, supervizuoju savo pacientą ir aš klausiu savo supervizoriaus, o tai čia kokia bus asmenybės, koks tipažas, kaip čia daryti. Ir jisai taip žiūri, mane klauso, aš žinau, kredo nežinau. Ir man taip, galvoju, kaip tu gali nežinoti, nes tu mane to mokinai. Ir man tada toks parėjo, kad galvoju, bet ir aš galiu nežinoti. Ir aš tada labai nurimau terapijose. Ir dažnai ir dirbant su žmonėmis, aš tikrai nevengiu to pasakyti, žinau, kad nežinau. Ir man atrodo, kad tai yra toks, negaliu sakyti stipraus žmogus, nesu aš stiprus žmogus. Bet aš manau, kad tas toks, nežinojimas yra kaip tik žinojimas to, kad tu gali priimti kažkokią tai informaciją, ar ne? Ir kai mano studentai ateina pas mane ir sako, aš šitą žinau, man žinok net purto. Aš galvoju, iš kur tu gali taip žinoti. Bet galima čia sakyti, kad, nei čia narcistinis, nei ten ko, bet toksai man toks, jaunas maksimalizmas. Aš skaičiau, aš domėjausi, bet kartais išgrynina tą. Ir man atrodo, kuo toliau, tuo sutinki kokių tikrai išmintingų žmonių ir jie būna, galim pasvarstyti arba galim paieškoti. Tai tokia duoda vidinę ramybę. Kaip įdomu. O kaip tu sakai, tas, žinai, pasiskaitimas ir žinojimas to ar vienokio, žinok, mus daro, aš negaliu, gal saugesniais, bet, žinai, aš mokiausi medicinoje. Tai kai tu žinai, kas gali būti, taip ramu, ar ne, bet labai daug suvaržymų duoda. O jeigu bus taip, o jeigu bus taip, o jeigu bus dar anaip, žinok, nežinau, kas geriau. Man atrodo, geriau yra pusė nežinoti. Ir atsitraukti, ir kaip mums terapijose, pažiūrėk, visą laiką žmogus nori, tai man paaiškinkit. O ką tai duos, ar ne? Arba šiandien ryte toks kilo, galvoju, studentam labai dažnai, kaip jie eina konsultuoti, ar ne, tas pirmas konsultacijos, ir jie sako, klausinėjau, ten viską norėjau sužinoti. Ir man vis laiko, kokiu tikslu? Ar mes ieškom informacijos, nes mums smalsu, su kiek vyrų gyvenote, ką darėte, ar ne? Ar mes kiekvienu klausimu bandom kažkaip tai, užmegzti kažką tai tokio, kas žmogui bus labai labai vertinga. Tai žinot, sakau, jeigu nežinai, ką su to klausimu ir atsakymu tu darysi, geriau tu nieko nedaryk. Nes tu galėti daryti tokias Pandoros skrynes, kad tu paskui jo neuždarysi. O mums, žinai, sužinant kažkokį tai dalyką, žinai, ar tai mums atneš ramumą? Žinok, nežinau. Tai tas toks atsargus žinojimas ir atsargus priėjimas gal prie to turi duoti ir laiko, ir ar verta. Ir pažiūrėk, terapijose, kai būna metai, ar net terapijoje žmogus, jisai prie to žinojimo eina ilgai, nes turi susiformuoti asmenybės stiprumas, kad žmogus pakeltų tai, ką sužino. Ir aš turėjau vieną tokį atvejį, kai aš atsimenu po pusės metų ir galvoju, taigi čia taip viskas aišku. Ir man ta moteris, mergina, po kokių 3 metų terapijos sako, žinai, taip ir taip pasakiau ir padariau, galvoju, bet aš apie tai jau kalbėjau po 2-3 mėnesių. Ir man tik tada toks šovė, ir mano pačios, toks kaip terapeuto, galvoju, kaip gerai ir kaip reikia išbūti su žmogum tiek, kiek jam reikia. Nes mano skūros auginimas yra vieno greičio, jos skūros auginimas yra kito greičio, ar ne? Ir jai reikėjo viduje sustiprėti labai labai tam, kad jinai ten kažką tai mamai pasakytų, ar ne, ar draugui pasakytų, ar vyrui pasakytų, tiesiog ramiu buvimu. Tai čia skiriasi gal ne kognityvinės terapijos principas, ne, kur išmokina. Eik ir padaryk. Man dar tokia mintis kilo, kad apskritai turbūt tas skubėjimas ir noras žmogui greičiau parodyti, kas tai yra grynai apie tave, apie tavo ego, kad aš protingas, kad aš žinau, ir turbūt iš to, kad tą pačiam nerimą kelia, kad tu negali padėti žmogui. Tarsi, kad jisai sėdi diskomfortą ir tu nori tą diskomfortą išspręsti, nes pats neturi tos vidinės erdvės išlaikyti visą tą jausmą.
Tai tu realiai savo padedi ten dėliodamas jam, čia yra šitas dalyk, šitą padaryk ir tai praeis. Nes man atrodo, kad tai yra labai dažnas dalykas, ne tik terapijos, bet ir šiaip gyvenime su draugais. Visą, kad mes dažniausiai tiesiog norim kažkokios tai erdvės pabūt ir kad, nu, neneigtų mūsų emocijų, kad nesakytų, kad tai praeis ar ten, kad kažkaip nepergalvok, nu, tu nori, kad tau leistų taip jaustis ir turbūt va, tas yra, kad ir su terapeutais. Nu, ta prasme, kad ypač gal, kai pradedi dirbti, nu, yra labai sunku vat, neskubėti ir neprimti asmeniškai kiekvieno to, kad nu, žmogus ten nepasveiko per mėnesį. Nu, ta prasme, kas šiaip absurdiška, bet tau turbūt viduje nu, tai toks būna, kad kiekvieną ten galbūt tylos pauzę tu matai kaip kažkokią savo vertės atspindį. Rugilė, tas gal tikrai su metais terapeutas, žinok, kaip sakau, kai geras vynas, jisai kuo senesnis, to jisai brandesnis būna ir gal taip nesitaško, kaip jauni ir kai sakau, vienus pacientus tikrai rekomenduoju jauniems specialistams, kitus pacientus pasilieku aš, bet yra toks mano gal, aš nežinau, ar skaitytas, ar aš labai naudoju ir savo artimai aplinkai, ar ne, kartais, kai tau pasako kažkokias problemas, žinai, ir kaip tau ten bando, ir tu iškart pradedi tvarkyti, žinai, pas tai įsijungia toks tvarkymo režimas, ką tai reiškia, žiūrėk, mes tada visą galybės tokiam jausme, palauk, aš sutvarkysiu, bet kitas yra klausimas, o jisai nori, kad tu tvarkytum, gal jisai nori tiesiog išsilieti ir man patinka, aš turiu draugę, nuostabę, kur būna, aš ten kalbu ir jos man, nu, atominė frazė, kuri mane, gerai, laikomės. Ai, galvoju, laikomės ir galvoju, iš tikrųjų, jeigu man reiktų patarimo, aš paprašyčiau, ar ne? Ir aš tavažiui turiu tokį savo, kad kai man kalba, aš dažnai paklausiu, ar tu nori, kad paklausyčiau, ar tu nori patarimo mano, ar tu nori kažką daryti. Tai tikrai būna toks, kai žmogus pasako, ne, noriu pakalbėti, pas tai įsijungia toks lengvumo režimas, tu ramiai priimi visas jo emocijas, tu jas susiguldai, tu galbūt ramiu žvilgsniu, tu jį atliepi, bet kai žmogus sako, žinai, aš noriu va tavo patarimo, vadinasi, tu įjungi darbinį režimą. Ir tu kartu sprendi. Ir vadinasi, tavo sprendimas gali būti visai netoks, kokį nori žmogus. Tai, nu, vat, du režimai ir terapijoje, jeigu tu, kai ateina pacientas, įsijungi režimą sutvarkysiu, nu, nieko nebus, jis jaučiasi tvarkomas. O jisai nori ateiti ir būti išgirstas. Tai vat, ir prieš šiandien vat, mūsų pokalbį terapiją turėjau, kur sakau, žinot, jūs turit gerai jaustis, ar esate išgirstas. Ne tai, kad ir dažnai klausiagi pacientai, žinot, o ar aš pagysiu? Nežinau. Bet, žinai, aš tik dabar galiu tą pasakyti, kad aš nežinau, bet, aš su tuo dirbau, aš galbūt galiu įsivaizduoti, kas jums yra, arba kaip tai, bet, aš tiek dirbsiu, kiek jūs man duosi to darbo. Tai va toks, tu turi, aš manau, kad ir santykė, žinok, ir bet kur yra geras jausmas jausti išgirstam. Aš taip jausdavausi, aš sakau, po mano močiutės mirties, aš supratau, kad aš ten jaučiausi girdimą, tu kalbė nesąmonės ten kažkokios ir tu jauti kaip gula, kaip sakau, kai tu pasakoji, gula kažkas. Tai aš manau, kad geras būna dalykas, kai pacientas taip jaučiasi. Ir jis būna išeina, kaip ir sako, nelabai ką kalbėjom, bet man buvo ramu. Tai vat, tie vidiniai mechanizmai ir be pokalbio jie yra stiprus. Taip, kad, žinai, kai draugas tau kalba, aš manau, kad jis nori pakalbėti. Kai jis norės patarimos, kai, žinai, Rugilė, klausyk, ką man daryti. Tada tu jausi atsakomybę, ar ne, kad tu jam ką pasakėjai ir ką jis pridirbs bus tavo atsakomybė. Ne jo. Žinai, bet jie tiesiog nori gal žmonės pakalbėti. Nustokim tvarkyti čia dais taip. Ir man šiaip atrodo, kad gal tas stiprus nerimas, būtent jo tai ateina ir jis tokio galbūt visą galybės jausmo, kad aš tvarkysiu, bet lygiai taip pat aš gal sakysiu, kad iš to ateina tas didžiausias nerimas ir ta panika, nes tu jauti, kad dabar tu čia turi čia viską žinoti ir tu turi ten padėti ir tu turi kažkaip nuspėti. Ir jo ir tas faktas, kad kelia labai didžiulį įtampą, ta prasme, ir kad įtampa yra tavo pačio susikurta, ta prasme, kad net kitam žmogui to nereikia. Tu čia savo įsikrauni tokį didelį darbą, kurį niekas net neprašė ir dar paskui pyksti, žinai, kad nepadėkoju už tai. Ir dar, žinai, tu įsivaizduok, tas žmogus ateina su įtampa, jis tau sukelia įtampą, nes tu turi savo įtampą, tai tu įsivaizduoji, su kokia našta jis išeina. Su savo ir dar tavo įtampa, kai aš dažnai terapijose sakau, susirenka savo knygas ir dar jūsų, ar ne? Tai tu prasme, bet vėlgi mes, žinai, kodėl pas mus įsijungia tas tvarkyti režimas. Vadinasi, mes kažkur jį atsinešėm. Žinai, galbūt tikėjosi, kad mes sutvarkysim, ar
tikisi kažko, bet žinai, tai yra kito žmogaus sukeltas lūkestis. Ir man labai tas, kai ir dažnai ir terapijos, ir šiaip man patinka tas, kaip, žinai, kohuto tas trikampis, kur lūkesčiai, norai ir galimybės. Aš galvoju, mes kartais tą lūkestį antiek užsikeliam iki palubių, mes dabar sutvarkysim, žinai, o koks noras, žinai, noras tvarkyti, ką aš žinau, aš tai tokia tinginė, žinau, aš nelabai noriu. Galimybės yra, nu, kaip ir yra, žinai, bet lūkestis, tai tu įsivaizduoji, kaip tu iškreipi visą tą vaizdinį ir ką tu perkeli tam kitam žmogui. Nu, mes tada, man labai patinka, kaip ir rašo, kad mes tada lūžtam. Tai va, tas yra, man žinai tikrai tas nežinau, nesuprantu, yra toks įsižeminimas, kad ne tas žodis, tu ten skaityk, kiek tu nori, aš tai sakau labai sunkiai, ką suprantu, nes dažniausiai nieko nesuprantu ir kartais, žinai, pasižiūrėk, kaip būna terapijoje, mano požiūrio kampas yra visai kitoks negu to paciento požiūrio kampas. Ir mes galim labai skirtingai matyti tą pačią situaciją. Tai kartais, žinai, apeikim kartu ratą. Bet aš dar tokia mintis galvoju, kad atrodo, tai, kai jūs minėjote apie tą nežinojimą, tą pripažinimą, kad nežinau, yra, toks, atrodo, pats atrodo galingiausias ginklas gyvenime. Nes kai tau žmogus pastato tave į tą vietą, kur jeigu tu neatsakysi mano klausimą, tu ten būsi kvailas, tai net yra toks, tas kitas žmogus atrodo, tau sukūrė kažkokias taisyklės, kur tu gali nuolat pralaimėti ir tu gali per gyvenimą, kur tai tas būtų kažkoks nuolatinis testas, kur tu vis testuoji ir tu gali kažkaip, dabar išsiduoti, kas tam kažko ten, tarkim, gali nežinot. Ir man atrodo, tas pats gal buvo su podcastu, tas galėjimas pripažinti, kad aš nežinau ir aš nemoku ir aš dėl to visiškai nekompleksuoju, atima bet kokią gali iš kito žmogaus. Nes man atrodo, aš turėjau ir tą pačią idėją prieš kurdama podcastą, kad, toks man buvo, ne tai, kad nekritikuos, bet aš manau, kad žmonės galvos, kad tai yra cringe ir kad aš neturiu ko pasakyti, netgi bus teisūs, bet aš tai žinau ir manęs tai nestabdo. Aš tai darau su žinojimu, kad aš dar nesu kompetentinga, galbūt neaiškiai, kalbu yra daug niuansų, kurie dar nėra tinkami, bet aš niekada ir nedariau tos idėją, kad aš jau ten kažkokią pasiruošus, ar čia bus kažkas wow. Man yra tas grinai vidinis žaidimas, kur aš darau tai, ko aš bijau, tipo. Ir aš supratau, kad apskritai nėra kažkokio taisyklių, kada tu kažką gali pradėti daryti. Ir blogiausia atveju, kas tik žmonės tau tiesiog sakys, kad tu tai niekam tikęs, bet jeigu tu tą žinai ir tavęs tai nestabdo, tai tiesiog jie jokios galios nebeturi. Ta prasme, kad jeigu tu nejauti poreikio ten kažko įrodinėti ir gintis, tai tada jie gali pult kaip nori. Ir toks, kur, okei, tu tokias, gerai, aš tokia esu, ir kas. Čia, žinai, kaip ir tu sakai. Aš irgi, kaip tu pakvietei, labai daug susijungia mechanizmų, žinai, ir man smagu su tavim kalbėti, man smagu su tavim kalbėti, žinai, mes daug ką apkalbam. Bet toks paskui įsijungia, žinai. O jeigu paklausys kažkas ir jeigu kažkas bus stipresnis ar ne, arba jeigu kažkas turės, bet už tai sakau, aš ryte ir galvoju, aš nenoriu kalbėti, kaip tikrai kažkaip ruošiausi konferenciją ar ne, ar aš labai atsakingai, nes galvoju, aš negaliu nusišnekėti, aš turiu atstovauti, pavyzdžiui, tikrai psichodinaminės, tos pakraipos, visą tą, ir galvoju, tokia didelė atsakomybė. Bet šiandien dienai paskui galvoju, taigi, aš esu tikrai žmogus su bagažu, kuris daug metų dirba, iš tikrųjų aš psichoterapeutų, psichodinaminės, aš dirbu, net skaičiavau, apie 20 metų, 22. Kaip psichologų dirbu dar anksčiau, 25, ta prasme įmant, ar ne? Tai aš turiu tą savo bagažą, aš turiu savo požiūrį, ar aš daug nežinau, tikrai daug nežinau, siaubingai daug nežinau. Bet aš pakankamai jaučiu žmogų per savo darbinę patirtį, per tas visas emocijas, kurias aš turėjau. Aš labai visiems rekomenduoju tokį kaip tikrai švaros tą buvimą, turėti savo asmeninės terapijas. Tikrai, ačiū Dievui, mums priklausė, mes turėjom turėti ir šiandieną aš jas turiu. Duoda tą tokį matymą biškį ir kaip žmogaus, ir kaip specialisto toje srityje, kaip tu jautiesi. Tai, žinai, kas klausys, kas interpretuos, visi mes turim savo požiūrį. Visi ir galia mes turim savo matymą, galų galiai bet ką, žinai. Tu pasižiūrėk, negalima, terapijoje ten temų liesti, ar ne, apie religijas, apie kažką. Aš turiu savo labai stiprų požiūrį. Tu žinai jį. Ir aš galvoju, aš galiu išklausyti, bet ar man jį pakeis? Nemanau. Ar aš jį ten įpiršiu kam nors? Ne mano darbas. Bet jeigu manęs paklaus, kaip aš sakiau, mes paklauskim, dažnai manęs paklausti, ar jūs esate tikinti, ar ne, jūs tikrai taip. O tai kaip stipriai? Tai tiek, kiek man reikia, ar ne, bet, taip, kaip aš įsivaizduoju. Tai tą tokį išstovėti ir išbūti gal verta.
Kad mes nusišnekam, tai tikrai taip. Iš baimės, iš nerimo, iš kažkokio, tai nemanau, kad tai yra labai svarbus dalykas. Nemanau. Aš gal žinai, ką šiandien ryte pagalvoju. Nu, žinok, labai bijočiau, kai mane dukra klausys. Va, tai pakritikuos. Man, žinok, tai yra svarbu. Man kažkaip prieš ją, prieš savo vaikus man yra svarbu. Ne taip, kad ar mane ten draugai girdės, ar mane mama girdės, žinai, ar mane ten, nežinau, bet žinok, mano vaikai man yra svarbu. Man jų kritika yra labai svarbi. Aš visą laiką būna jų pasiklausiu. Ir jeigu aš neturiu ką pasakyti, arba aš nežinau, aš dažniausiai nežinau savo vaikam. Nes aš esu elementari mama. Visiškai. Įsijungia visi terapeuto, visi žinojimai ir dažnai, kai žmonės ateina, nu tai tada jau pas tave ten viskas gerai. Niekas negerai. Aš šitoj situacijoje irgi esu bejėgis, irgi nežinau. O Jėzau Marija. Aš žinau, būnu viesulas irgi. Nu, rėkti nelabai moku, žinai, bet piktintis aš moku, žinai. Piktintis moku ir dažnai tylėti moku ir dažnai nežinau, ką pasakyti ir dažnai išsigąstu ir dažnai skambinu draugai, kaip man daryti, kur atrodo mes, ir tikrai, žinai, būna toksai, tu sėdi ir galvoji, aš dirbu su tiek žmonių, aš girdžiu tiek daug jaunų žmonių, aš padedu jiem atsistoti, aš padedu juos suprasti ir mano vaikas stovi prieš, aš nežinau, ką daryti. Ir tas padaro gal mūsų žmogumi, žinai, tada tu kažkaip bandai tyloje išbūti, bandai kažkaip rasti atsakymą, arba bandai tikrai, kalbėsi su specialistu, nes iš šono tave kitaip pamato. Tai tas, kad mus girdės ar kas interpretuoja, žinok, jų labui. Palikim jiems spręsti. Bet žinokit, aš bandžiau ruošti klausimus ir man taip aš ten kažką pasirašau, bet man taip atrodo niekas nelimpa. Ir tai visą savaitę ir galvoju, reikia paruošti klausimus, reikia tam pasiruošti, reikia tam pagalvoti, apie ką ten viskas bus. Ir, kažkoks buvo viduje, kad nereikia, bet man tokia vis kaldo mintis, kuri, grinai, jūsų dėka atsirado, nes aš pamenu, kad turėjau moderuoti pirmą diskusiją gyvenime, aš buvo prieš metus beveik, ir aš kažkaip pasakėjom, kad aš labai bijau. Ir viskas, ką jūs pasakėt, bet su tokiu ramumu, su tokiu užtikrintumu, kad, žinok, gal neper viskas bus gerai. Bet jūs tai pasakėt su tokiu, grinai, su tokia stipria emocija, kur aš tas žmogus kažkaip overthinkinu viską, ten, ta prasme, žiūriai daug, aš tiesiog viskas, aš apie tą diskusiją nieko nepagalvoju, aš iki pat tos dienos, iki pat tol, kol aš nuėjau grinai jos vest, aš buvau tokia, nežinau kaip, bet yra sakė, viskas bus gerai, tai aš žinau, kad viskas bus gerai, ir aš tiesiog neįskaičiau, nieko nepadariau. Čia tai yra gilė, kai tau sunku, atiduok savo sunkumą, ką nors kitam, tada tu ir tvarkyk, žinai, man irgi kai būna toks, bet sakė, kad bus gerai, tai vadinasi, ir tu įsivaizduoji, kokia galia yra stipri. Kai mes sakau, man labai patinka toks posakis ir aš juo, žinok, vadovaujuosi, aš turiu porą tokių savo, kaip sakau, kertinių, kurie man padeda gyvenime. Tai vienas iš tikėjimo, kai sako, tvarkyk šiandien dieną, žinai, šiandien dienoj tu gyvenk, tu tvarkykis, tu žiūrėk, kaip jo sekasi, o kitą dieną palik Dievui sutvarkyti. Kokią jis tau duos, tai bus jo dovana. Ir dažnai ir žmonės pažiūrė, ką mes darom, ar ne, o kaip bus, o kas bus. Ir mes tada pametam šiandien dienos tą esmę, žinai, ir mes tada galvom, ir yra, tikėjime tas toksai gražus posakis, žinai, tai jeigu tu tvarkysi ir rytojaus dieną, ir dar po rytojaus, tai Dievas pasitrauks iš tavo kelio, vadinasi, tu ir tvarkykis, vadinasi, tu lieki vienas. Tai žinok, nenoriu aš būti viena ir aš tada palieku, bus gerai, kaip bus, tada žinosiu, kaip pat vieno ir... Tai ką žmogaus yra toks, kaip bus, tada sako ir tvarkysimės. Tai galvoju, tą lengvumą gal ir verta įsinešti, žinai, ir tada atsakomybė kitam, bet sakė, kad man bus gerai, ne, ir pažiūrėk, kiek nuima nuo tavęs. Bet aš tai tikiu, kad tau gerai, ta prasme, ne iš durnumo pasakiau, aš žinau, ką sakau kartais. Tai verta galbūt pasikliauti žmogumi, kuriuo tu tiki. Ir žiūrint, kas tau pasako, gal ten draugai ar kažkas, tai, bet žiūrint, kas tau pasako. Bet čia yra toks pats įdomiausias momentas man ir yra tame, kad kai sako draugai kažkaip faina, bet netikė. Nes būna žmonės sako, man ten tiek visi kartoja ir aš vis tiek netikėjau, bet jūs pasakėt su tokia jėga, kad to vienos frazės trumpos ir tam aš kur tema pasikeitė. Tiesiog aš tą išgirdau ir galvoju, jo faktas, gerai, nebeįdomu. Nes aš netgi pajutau, kad jeigu aš būčiau giliau kažką darius ir ten bandžius kažkaip
sakyt, kad ne, bet jūs nesuprantate, ten tas ranas, aš jaučiu, kad aš būčiau manipuliavus, tu kad jūs ant tiek pasakėt užtikrintai, kad toks bandymas, tai būtų toks kažkoks tuščias bandymas gauti dėmesio, nu, kur jinai jau... Tu būtum tiesiog norėjus dar biški laikų susirinkti. Ne, Rugilė, tu šaunuolė, ne, Rugilė, tu nuostabiai pasirodys. Ir tu taip, žinai, tą nugarą įsitėsi, viskas gerai, bet kartais, žinai, pažiūrėk, mums žmogaus reikia labai aiškumo ir tikrumo. Ko mums terapijose reikia, ko mums apskritai gyvenime reikia. Tu pažiūrėk, dabar visi mes einam prie to tokio, kaip sakau, tokios įdomios kokybės, ar ne, kad būtų viskas paprasčiau, švariau, nežinau, tikriau galbūt ir mes dažnai dabar ir santykiuose žiūriu, ieškom kažko, kaip aš sakau, vat, ir terapijose. Sako, aš noriu, kad ten vat, būtų kažkaip tas santykis va, toks nuostabus, bet to kam? Kaip tu jautiesi tame santykiu? Ar tu jautiesi ramus? Man yra vienintelis, ko aš kartais paklausiu, žinai, o kaip tu jautiesi? Ar tau jisai trukdo? Ar tu ramiai jautiesi jame? Ar tu chaotiškai jautiesi? Gal pradžiai to ir pakanka? O mes ieškam, žinai, dedamųjų. Mūsų myli, nemyli, mūsų nori, nenori, žinai, mūsų įžeidžia, neįžeidžia. Tai jeigu mes visą laiką su tokia drama atsikelsim, kur ir tas žmogus pavargs, ir mes pavargsim ieškodami tame žmoguje kažko. Ir man labai, irgi čia buvo mano patirtis, kai aš lankiausi pas terapeutą, dabar net galvoju, gal mokslo metu mums buvo. Ir gimė mano sūnus ir mano dukra maža dar buvo. Ir aš galvoju, ar aš esu pakankama kaip mama, ar aš esu pakankama. Ir aš atsimenu, turėjau tokią draugę, kuri irgi kartu mūsų vaikučiai gimė. Ir jinai būdavo, aš žinok, vat, mano vaikutis čia pusrytukai, kotletukai, nu dabar aš ją žiūrėdavau, tobula mama. Nu galvoju, tobula, nu aš bėgu, tas vaikas po pažastim ir galvoju, aš niekur nespėjau valgyti, padaryti nespėjau. Ir aš atsimenu, man tokia vidinė drama būdavo ir mano terapeutas kažkada sakė, sako, jeigu tu galvoji, kad tavo vaikas bus laimingas su to kotletu, sako, pradėk kept. Ai galvoju tiek to. Ir kažkaip nurimau. Ir man dar kitas perkelimo tas principas, kai sako, žinai, kai tu jautiesi, kad tu nedaduodi tam vaikui, jis visą laiką jausis nedagaunantis. Kai tu suprasi, kad tu duodi tiek, kiek gebi geriausiai, sako, tu tiesiog uždarysi tą kanalą ir jis nustos ieškoti. Ir man tada sugulė galvo, aš myliu tiek, kiek gebu, aš duodu tiek, kiek galiu. Bet pas mane dingo tas toks, kad aš turiu būti tobula mama. Aš tikrai, žinok, Rugilė, neskaičiau nė vienos knygos apie auklėjimą. Vieną bandžiau paskaityti. Paskaičiau vieną lapą. Toks kaip neprarasti ryšio su vaiku ir galvoju, gal verta paskaityti, žinai. Paskaičiau vieną lapą. Šiaip tai, žinokit, tikrai įdomi knyga ir labai ją norėjau paskaityti ir man šiaip Kurienės labai patinka knygos. Bet aš ją skaičiau ir man vienas sakinys patiko, kad sako, jeigu jūs galvojate, kad jūsų vaikas, kažkaip tam buvo tokia mintis, jeigu viduje jūs nusprendžiate bausti ir 100% tuo tikite, vadinasi, tai yra teisinga. O jeigu jūs galvojate, kad kažkas neteisinga, tai vadinasi, jau čia su jumis kažkas negerai. Tai, žinok, daugiau ir neskaičiau. Aš galvoju, man tada viskas gerai. Žiauriai gera knyga. Žiauriai gera knyga, bet visiems rekomenduoju ją skaityti. Bet tik pirmo puslapį. Tai žinok, ten toliau tokių, nes man atrodo, aš kaip seminarą mokytojams ruošiau ir galvoju, reiktų pasiskaityti apskritai apie ryšio santykį, nes tikrai tų seminarų kaip tekdavo pavesti ir apie santykius ir aš galvoju, paprastume yra visas žavesys. Aš net vieną seminarą ruošiausi pedagogam ir pas mane lankėsi tokia nuostabi mergina. Aš dabar galvoju, bijau pameluoti, ar buvo 11-okė, kad, toks jau tas amžius. Sakau, klausyk, pagelbėk man, sakau, man reikia kažką mokytojams pasakyti. Ir jinai man davė tokį labai įdomų klausimyną. O jūs jų paklauskit, to. Ir aš padariau skaidrės. Tai, žinok, išsprogdino tam seminare viską, nes jinai labai aiškiai buvo, tai sako, o jūs galit su mumis elgtis kaip su žmonėmis, o jūs galit mus girdėti kaip, tiesiog tokius labai paprastus klausimus, kur aš būčiau tikrai nesugalvojus. Ir buvo nuostabus seminaras, jisai vyko toks pašnekesių lygyje ir galvoju, va tau mergaitė, kuri labai paprastai pateikia tą tokį savo vidinį, o ne tai, kad kaip reikia. Tai gal kartais mes pamirštam tas, kaip sakau, Dievo dovanas, vidinius žinojimus ar ne, arba vidinės nuojautas. Tai žinot, kai sakau, jeigu pameti šitą dovaną, jinai būna atimama iš tavęs. Tai terapijoje mes ją ugdom. Jeigu jūs jaučiat, kad taip norite daryti, darykite.
Jeigu jūs jaučiat, jeigu, tai yra jūsų, tai yra jūsų. Žinai, kaip suknelę perkant. Kažkas tai joje gražu, tai ir pirk. Tik spalva priekių, net koks skirtumas, prisiderinsi. Tai aš galbūt apie tai daugiau. Bet man šiaip atrodo, kad, gal tu irgi atrodo pokalbis, dabar visai neseniai, apie tai, kad, sako, jo, tai, kad tu sakai, man kaip ir atrodo logiška, ten, kad gali daryti, kad ta kritika ten galbūt nėra asmeniška, kad gali tai priimti ir siekį įdėti. Ir tokia buvo pasako, bet kaip tu darai iki to. Ir aš paskui supratau, kad man turbūt terapijose buvo tas didelis momentas, kad aš jumis taip žavėjausi ir vis dar tebesižaviu, bet būtent tas buvo, kad jūs tokia stipri specialistė, ta prasme, jūs ant tiek gerai varo terapijai. Ir tuo pačiu visi tie dalykai, kuriuos aš maniau, kad turi tik ten specialistas arba lūkesčius, kuriuos aš savo kėliau. Bet irgi porą momentų buvo, ir aš kažko klausiu ir sakė, aš kaip terapeutai negaliu spoilinti. Sakau, ne, rimtai, sakau, pasakykit, nežinau, aš sakau. Ir esmė tame, kad man taip atrodo, išvengia visą nerimą, visą įtampą ir tokį suteikia grinai, kur atrodo dabar čia yra stipriausias, turbūt protingiausias žmogus, kurį aš gyvenime esu sutikusi. Ir jis yra tiek žmogiškas ir jis tiek daug dalykų nežino, bet jis taip gerai varo savam dalykė, tipo, ir tai yra man toks buvo, kur wow, kad visa tai, kas aš maniau, kas galbūt visuomenė ir išoriškai turėtų atrodyti, kad tu ten turi žinoti ir ten kalbėti labai mokslinę kalbą ir ten būt perskaitęs viską ir ten visą laiką ten būt tokio, nežinau, labai kažkokio. Ir aš matau žmogų, kuris paprastai ir pasijuokia, ir mes pasikeikiam, ir ten tas būna, ir anas būna, ir tas erzina. Ir aš galvoju, wow, čia yra tiesiog, bet aš ką supratau, kad man tada gal atsivėrė apskritai autentiškumo savoka. Apsiturbūt, kas yra stiprus žmogus, tai yra tas, kad tu gali atstovėti už tai, koks tu esi. Ta prasme, kad, tu niekam, kodėl, pavyzdžiui, niekas tau nieko negali padaryti, nes tu aunini viską, ką tu darai ir esi. Ta prasme, toks, kur tau kažką pasakys, toks gerai, taip yra, ir kas. Ta prasme, kad, nebelieka jokios galios. Ir tu ne tik, kad nebandai slėpti kažko, kad tiesiog žmogiškumas, bet kad tas žmogiškumas yra tavo stiprybė. Tarsi visi tie dalykai, kurie kažko tave išskiria iš kitų, ne tik, kad nėra kažkas blogo, bet jeigu tu pats savęs dėl jų neteisi, tai yra tai, kas bus tavo varomoji jėga gyvenime, kas man buvo tiesiog, wow, nežinau, man kiekviena sesija taško smegenis, jis atinu su labai daug kažkokio išsigalvotų taisyklių savo galvoj ir galvoju, kad kol aš jų neįspręsiu, aš tol negalėsiu toliau gyventi. Ir jūs tiesiog pasiekėt, kad jūs pati nežinot ir kada kam jų reikia. Ir rodos, kur ir tikrai ką. Einam prie kito, ne. Bet žinai, Rugilė, tas ir yra. Aš galbūt kaip specialistas nesu, ne tai, kad geras specialistas, aš gal netitinku daug bruožų, žinai. Aš tikrai terapijoje esu aktyvi, kas neturėtų būti, psichodinaminiai terapijoje. Bet, žinai, aš žiūriu į tas, kas žmogui geriau. Jeigu tu sėdi ir tyli ir tu matai, kad tu keli didelį nerimą, tai jau geriau aš tada pakalbinsiu. Yra momentų, kur tu tikrai ištyli ir tu ištyli liūdėsi kartu, ar ne, tu ištyli kažkokius dalykus. Tai man ta tokia vidinė nuojauta, ir kai tai sako, aš esu labai empatiškas, viskas yra tvarkoj, bet tu turi labai aiškiai žinoti, su kuo pajuokauti, su kuo nejuokauti, žinai, su kuo labai rimtai pakalbėti. Tas toksai, tu autentiškumą savo kaip žmogaus turi. Žinai, aš visiškai kitokia už kabineto durų. Ir tu pažiūrėk, kai tu išeini tu sėdi su pacientu ir tu, pavyzdžiui, palydi jį už durų, ne? Visai veidas kitas pasidaro to žmogaus. Jis pasidaro kitoks, jis pasidaro tarsi visai apie kitą galų galę, kai tu prie durų jau eini. Tai tu įsivaizduok, yra terapinis ryšys, yra žmogiškas ryšys. Ir aš nemanau, kad tu, kai sakai, žinai, stipriausias žmogus, yra tikrai stipresnių žmonių, bet tu matyt radai to, ko ieškojai. Tu ieškojai lengvumo ir aiškumo, žinai, gyvenime. Tai manau, kad to lengvumo mums visiems reikia. Ir tas lengvumas yra duodamas, žinai, kad pasidalinkim. O kaip tau atrodo? Dažnai aš iš tavęs pažiūrėk, aš ir tavo knygas skaitau, ko nemėgstu. Mano parašytas knygas. Parašytas knygas, tavo rekomenduotas knygas. Aš galvoju, tu tikrai, tu esi skaitovas numeris 1, kurį pažįstu. Dar draugė mano, kuri labai greitai skaito ir labai įdomių knygų. Tai linkėjimai, draugai. Labai, aš tikrai žaviuosi, labai visas, kurias rekomenduoja, perskaitau, bet mes visi kažko ieškom ir sakau, kai tada tu atrandi tą vidinį, tada tau žiūrėk, viskas susidėlioja. Lygiai taip pat partneriuose, lygiai taip pat aš tikrai pažįstu ir daug nuostabių vadovų, kurie, žinai, nepameta žmogiškumo savo darbe. Viskas jiems eina gerai. Ir tikrųjų eina gerai. Žinai, mes tą tokį nereikia tą visuomenės kažkokį tai atitikti, koks turi būti terapeutas. Aš nežinau, tik aš žinau vieną dalyką, ką aš studentams sakau, neturit šokiruoti žmogaus. Būkit geri, apsirenkit padoriai ir nešokiruokit žmogaus. Nes pirmas įėjimas turi nuraminti.
neišgazdinti, nesuteikti kažkokį, nes mes kaip ir į parduotuvę ar belenkur nueinam, ne? Mes pasitinkam žmogų, tai kad yra einam į palatą, mes turim nešokiruoti, mes turim ateiti su ramybė. Tai jeigu matai, kad tu suirzės, tai jau gal temų negvildengt smarkių ten kažkokių, tai kad neįserzintum, nes mes visi žmonės. Tai aš ateinu ir su savo gyvenimo tragedijom. Tai Išpilta kava. Išpilta kava ir ko aš ten tik tai neprisidirbu, bet žinai, kai sako, man labai patinka, sako, kartais yra irgi vienas dėstytojas yra sakęs, kartais nežinau, kas kam turi pinigus mokėti, ar pacientas terapeutui ir terapeutas pacientas, nes mes sesijos metu, terapijos metu mes gydomės abu. Tiek tu man duodi savo gyvenimo matymą, žinai, kur aš tikrai tokio nesu mačius ir man būna vau, žinai, tiek aš tau duodu savo gyvenimo, tiek mes kiekvienas savo pacientams ir būna tikrai, mano darbas yra, žinai, kuo unikalus, kiek aš pamatau dalykų, kuriuo aš nesugebėčiau pamatyti, kiek aš išgirstu filmų, kiek aš išgirstu istorijų, ta prasme, kelionių, aš apkeliavus visur esu. Ir toks tu būna išeini, galvoju, vau, kaip gražu. Tai man koncertai, viskas, aš atsimenu, vienas pacientas atėjo, sako, o tai ten atvažiuoja toks ir toks, ten, galvoju, ką žinau, galvoju, reiks paguglinti, o tai jūs nebuvote, galvoju, kaip aš galiu nebūti, tai man reikia nueiti. Ir tu toks, man tai smalsu, man įdomu, aš negaliu sakyti, kad aš einu dėl to, kad man pacientas nepatiko, geras, šito nežinojau. Vienas toks jaunas, atsimenu, pacientas irgi kažką ten man dėstė, aš sakau, žinok, nežinau. Sakau, jūs po akmeniu gyvenat? Galvoju, gal reiktų, tai man tokios, žinai, galvoju, bet tu įsivaizduoji, kiek mus išjudina, kiek šitas darbas duoda gyvenimo matymo. Bet tu matai visų, žinai, ir gražių dalykų, ir negražių dalykų, ir tas kartais labai baugina, ir tada aš labai vaikus savo kitaip žiūriu. Tai nereiškia, kad aš, žinai, gyvenimas yra margas, gražus ir spalvotas, žinai. Tu matai labai daug baisybių. Tai tu vėl kitaip žiūri tam tikras situacijas. Tai, žinai, su visais išgyventi traumas, irgi yra stipru. Ir kai sako, kaip ten man būna klausimas, žinai, kaip jūs pamirštate, nepamirštate, kaip jūs, tai kaip tu gali pamiršti? Tu negali pamiršti to žmogaus istoriją. Aš buvau sutikus savo pirmąjį pacientą, tai įsivaizduok po 20 metų. Aš atsiminiau visą jo istoriją, vardo ne. Bet visą istoriją, tikrai aš vardų neatsimenu, man labai blogai. Bet aš atsiminiau visą jo istoriją, nes jisai su manim ją ir išgyveno. Tai kaip aš galiu pamiršti, kaip perskaityti tą knygą, ar ne? Mes nepamirštam, tik aš pavadinimus pamirštu, žinai. Bet apie ką jinai yra, tai nepamirštam, vadinasi, aš su juo buvau tuo metu. Tai tai tu būni visuose gyvenimuose. Ir savam aišku. Bet man dar labai įdomu, nes aš irgi kažkaip, tikrai, vakar turėjau pokalbis draugė, nes kažkaip gavos dabar, kai pradėjau pati lankyti terapiją, aš niekam nerekomendavau, bet mano kokios dabar 7 draugės pradėjo lankyti terapiją. Jie pamatė, kad tau gerai su galva. Aš tiesiog pasakoju, kad iš manęs terapeutai tyčios yra tokios, jo labai faina, aš irgi noriu terapiją. Suveikia šitą reklamą. Bet jo, ir jinai manęs klausė, sako, Reda kažką žymis, kažką raštas, tarp aš skaunė niekada, žinai. Oi, sako, kaip neatsimena kažką. Dažnai klausė pacientai, sako, kodėl jūs nieko nesirašot. O kam? Ta prasme, tu atsimeni tiek, kiek atsimeni ir vadinasi, tu atsimeni esminius dalykus. Tai jeigu aš susirašysiu faktus, ar ne, tai ką man jie duos? Kaip aš prieš tai ir kalbėjau su tais klausimais, ar ne? Koks man tikslas žinoti to žmogaus pavardę, ar ne? Koks man tikslas žinoti, kur jisai tiksliai dirba ir kuom dirba? Aš pasiklausiu, žinoma, man tada vaizdinys yra kitas, aš tada žinau, turi vaikų, neturi, kur gyventi. Ta prasme, visa gyvenimo anamnezė yra įdomi tam, kad aš toliau dirbčiau. Bet faktus, žinok, neklausiu. Gatvės, kurioje gyvena, nei išmieros dydžio, nei nieko aš neklausiu. Nes nėra man esminis dalykas. Už tai mes ir nesirašom, dėl konfidencialumo aš nesirašau, nes galvoju tas istorijas taip, nežinau, ką valytoja paskaitytų radus ar šiaip. Ir man jų nereikia, aš jų neskaitau. Nebent supervizuojamės, nebent kažką pasižymėti, kas galėtų būti naudinga, tai pradžiai galbūt rašydavausi, jeigu supervizuodavausi. O dabar kam? Aš žinau viską tiek, kiek man reikia žinoti. Man iš tokia mintis gal apie patį knygų skaitomą šiaip informaciją, kas irgi man turbūt pasikeitė terapijai tas suvokimas, kad aš anksčiau galvoju, kad turi vos ne viską atsimint, bet tokia pat mintis kilo ir su klausimu turbūt pacientų istorijom, tiek su skaitimu yra tai, kad
tam tikra informacija tave pakeičia viduje ir, ir visa informacija, kuri tau neaktuali, tai ją gali bandyti kalti kiek nori, tiesiog jinai neprilimpa, ta prasme. O tie visi, nežinau, tie žodžiai, tie sakiniai, tie momentai, kurie tave pakeičia, jie tiesiog išlieka visam gyvenimui ir tau nereikia apie juos kažkaip tam manyti, siminti ar mąstyti. Tai irgi atrodo, ten gali perskaityti knygą, kur buvo 300 puslapių, bet ten bus kažkokia viena mintis, kur tau pakeis, jeigu tu pasaulį matai ir tau realiai iš to, nes matau labai daugas ir būna, kad aš skaitau, bet neatsimenu. Bet nubliamba pirmo tas dalykas, tai smegenis taip neveikia, kad atsimintum viską, ką tu girdi. Antras dalykas, kam tau to reikia, prasme, kad tu veiksi su visais, nežinau, ten 1000 žodžių, ta prasme. Ne, ir žinau, kaip būna, pavyzdžiui, kaip vedu seminarus, ar ne, ir man būna kaip, tokios refleksijos noriu po seminaro. Man, žinai, būna smagu, jeigu žmogus atsimena vieną kažkokį dalyką. Ir žinok, tai būna tikrai ir mane tai paglosto, aš galvoju, vadinasi, kažkas tai sugulė arba atsinaujino, ar ne? Ir kaip pacientai dažnai sako, kad, žinai, kažkaip sugulė, tai sakau, žiūrėkit, sakau, kartais, aš labai daug metaforų naudoju terapijai. Tai, sakau, žinok, kaip tas teniso žaidimas, sakau, jeigu aš pataikau ir jūs teisingai atmušat, vadinasi, buvo tikrai kamuoliukas skirtas jums, ar ne? Aš galiu daug mėtyti, daug klausinėti, negula ir būna toks jausmas, kad ne apie tave. Bet būna, kodėl yra dinaminė terapija, kodėl jinai yra vieną kartą per savaitę, stabiliu laiku, ar ne? Tai įsivaizduok, jau, kaip sakau, mūsų smegenis ir protas prieš dieną pasiruošia. Po terapijos 2-3 dienas mums sugula. Mes būna, tikrai po mano terapijos būna toks, po kokių 2 dienų galvoju, kažkokią frazę iškrenta, ar ne, galvoju, kaip čia dabar taip įdomiai. Ir tada vėl tas matymas, kad taip, vėl skaityk baigėsi ir vėl kitą savaitę, vėl tas pats laikas, ta pati diena, ar ne. Ir toks vaizdas, kad tas treniravimas jis taip ir vyksta. Bet jeigu tu ten mėtai, ar ne, nieks nevyksta. Kaip žinai, nieks nevyksta. Tai turi visą laiką atsigula tai, kas tinkamiausia, kaip puzlės dėjimas. Ir aš kai ateina pacientas dažnai ir sakau, jūs man, sako, aš nežinau, čia taip mėtausi, sako, ar jūs suprantat. Ir man tikrai toksai, dirbant šitą darbą, kaip man kalba, aš visą laiką matau už paciento ir man toks vaizdas, kad aš dėlioju jo gyvenimo puzlę. Ir aš dėlioju ir ten man būna ten vienur kiaura ir tada aš tų klausimų pasirenku ten, kitur pasirenku, tada to paklausiu, jis sako, nežinau, tada lieka kiaura ta puzlė. Ir tada man taip kažkaip tas paveikslas susidėlioja, bet jisai susidėlioja taip, kaip man pasakoja. Aš pati jo nesukuriu. Ir tada tą vaizdinį, tada tu ir perteiki tam pacientui, kad, žiūrėkit, bet kaip ir taip. Ne. Ir, toks vyksta žaidimas tarsi, bet, ir tu gali pasakyti, ar tai yra tikrai kaip, terapijose. Nežinau, man taip veikia. Aš nežinau, kaip kiti dirba. Aš nežinau, kaip viskas vyksta kitose terapijose. Aš žinau, kaip vyksta mano ir aš žinau, kaip vyksta mano terapija su mano terapeutu. Tai, man tas jausmas ir tas ramumas gal yra svarbiau. Ir dažnai man būna, tai davai duokit ką nors stipriau. Tai davai duokit ką nors, sakau, aš negaliu atidaryti durų labai smarkiai, sakau, nes dar skersvėjis bus. Tai man toksai norisi, kad žmogus, jisai jaustųsi komfortiškai, kad nesukelčiau per daug nerimo. Įsivaizduok, dabar aš atidarau ir parodau viską, kas jo gyvenime vyko, ne per vieną dieną. Aš jį apnuodiju. Kai sako, čia irgi yra iš tikėjimo, kai sako, ir džiugesį, ir skausmą viską verta dozuotai matyti, ar ne? Nes jeigu mes pamatysim daug šviesos, mus gali apakinti, ar ne? Kai mes pamatysim daug liūdesio, mus gali irgi sugriauti. Tai mes visą laiką gyvenime, ir yra dar vienas toks gražus posakis, kad, sako, žinai, gyvenimas kaip svarstyklės, yra visą laiką 2 pakilimai ir 1 nusileidimas. Tai šitą labai irgi. Man dar irgi tokia mintis, gal apskritai apie psichodinaminę terapiją, galbūt pas jūs labai suvokiau. Tai man atrodo, kad mes kaip psichologai, kai mes mokomės universitete, mums labai duoda knygas ir yra tokios frazės, yra tokia struktūra ir tu taip turi konsultuoti. Ten pradedi, ten struktūruoji laiką, klausi to, žodžiu. Ir ką aš labai iš jūsų išmokau, yra tai, kad ant kiek iš tikrųjų didelis svorį ir galbūt netgi didžiausia turi tai, kad, iš tikrųjų tavo vidus ir tavo intencija. Ta prasme, kad, tu, kad ir gali sakyti visus teisingus žodžius, visas teisingas frazes, bet jeigu pas tave patį ten didžiausias nerimas, didžiausia panika, ta prasme, labai daug kažkokio tai sumaišties, žmogus viską jaus. Ir man turbūt toks ir būna, kad pas jūs terapija atrodo kartais pasakot kažką paprasto ir mes tiesiog ramiai gal net juokaujame apie kažką. Bet aš rimstu, aš atėjau ten ką tik visą, ta prasme, ten atrodo išsitaškę, aš ten visą savaitę apie miego ir ten tiesiog atrodo, visko labai daug. Ir mes ten juokavome, mes ten kalbame apie kavą, ten nežinau, apie tai, ką veikiam, apie ten kažkokias smulkmenas visiškai.
Bet aš iš praeina kokios 10 minučių ir aš jau kvėpuoju labai lėtai, aš nurimus, aš atrodo užmig galėčiau, ta prasme. Ir toks, nes aš irgi, čia vėlgi aš labai šiandien daug apie draugus, bet irgi turėjau kitą pokalbį, nes vis palygdom ten savo terapeutus, kaip jam sekas ir panašiai. Ir kita draugė klausia, kad, o kaip manai, kokius metodus yra tu naudojus tam? Aš sakau, aš nežinau, aš sakau, iš manęs pizavojas tikrai būna, mes juokaujame, aš nekam būna apie nieką, tiesiog išklauso, bet aš išeinu ne tik kad rami, bet man kažkas viduje persikeičia, atrodo, kad aš visai kitaip pasaulį matau, aš visai kitaip savo kūnį jaučiuosi, aš jaučiuosi labai savim pasitikė, jaučiuosi labai įsikvėpus ir reikėtų paaiškinti, aš neįsivaizduoju, atrodo tiesiog pats kažkoks jausmas. Ir lygiai taip pat atrodo su bus patiktus terapeutus, kur žmogus tikrai protingai kalba ir jis atrodo viską daro pagal struktūrą, bet man tiesiog viduje niekas nerezonuoja ir aš tiesiog tokia va čia įtampa, kaip atėjau, aš atrodo man dar ne, jeigu klausia, tai kur tu tai jauti savo kūną, aš nežinau, ir tiesiog tyli ir vos kad ta tyla turėtų kažkaip mane pralaužti ir aš tiesiog dar labiau įsitampusiu ir tiesiog noriu greičiau išeiti namo, ta prasme, ir kad neveikia tas. Bet aš žinai, kaip ir sakai, struktūra, jinai bepradedant visą laiką, jinai reikalinga struktūra, kad tave įstruktūruotų, kad ta prasme tu žinotum, dėl ko tu tai klausi, koks tavo tikslas, ne tai, kad, žinai, man kartais būna žmonės tie, aš mėgstu kalbėtis, tai būsiu psichologu. Arba, žinai, aš labai gerai suprantu žmonės, žinai, suprasti ir su jais mirti yra vienas dalykas, žinai, ir, žinai, man labai didelę patirtį davė ir mano darbas ligoninėje, žinai, aš dirbu su paliatyviais žmonėmis, tai, tu įsivaizduok, žinai, ką aš ten veikiu, aš pati nežinau, ką aš ten veikiu, bet būna toksai, ir kodėl aš ten esu, aš nežinau, gal sakau, kažkokią tai tarnystę aš atlieku, bet man toks, 3D vaizdas pilnas gaunasi. Žinai, kai tu čia dirbi su žmonėmis, privačioj terapijoje ir tu juos nuramini, kalbė apie visokius dalykus, bet visą laiką žiūrėk ir kalbant apie paprastus dalykus, tu vis tiek giliai užkabini, tu vis tiek iš kitos pusės prieini. Tai čia ir yra tas švelnus atidarimas durų, žinai, kad po truputį, žinai, jo, kaip įdomu, bet, žinai, pašnekam, bet kažką tai ten tokio biški papiešiam, žinai. Ir dirbant su tais ligoniais, tai tu įsivaizduoji, kiek reikia turėti vidinio, žinai, nemirimo kartu. Man labai būna liūdna, aš tikrai kartais ateinu, nerandu savo ligonių, man tas požiūris, darbas ligonį man parodė tą lengvą mirtį. Jinai skausminga, aišku, yra ir visokia jinai yra, bet kad tai irgi yra, prasmingas dalykas. Mes gimstam ir mirštam vieni. Tai toj vienatvėje mes turim išmokti visame kame būti, o ne tai, kad mums reikia žmogaus, kad jis mus nuramintų, mums reikia poros, kad būtų, bet tu pats su savim neišbūni. Tai ir kaip tu kalbė apie terapeutus, žinai, terapijose, aš manau, kad aš netgi ir kai vadovau esu, mentorius yra LSMU, aš netgi visą laiką rekomenduoju, kai būna, ką galite rekomenduoti mūsų studentams, turėti asmeninės terapijas. Ta prasme, kaip tu sakai, kaip tu gali būti pas terapeutą, kuris yra didesniam nerime negu tu. Ir čia, kai tu klausai, žinai, perkelimas, tai tu įsivaizduok, su kokiu perkelimu tu išeini. Tu, kaip sakau, tu sumoki pinigus ir tada pasiimi jo kažką tai tokio. Tai aš negaliu sakyti, kad aš pati sėdžiu be nerimo ar kažką, bet aš suprantu, apie ką jisai. Aš suprantu, dėl ko aš nerimauju, aš suprantu, kodėl man skauda, aš suprantu, kodėl man ten kažkokia psichosomatika, ar ne, kodėl mane dusina ir nedusina, žinai, persidirbau, nedadariau kažko. Tai kai tu pats savo, žinai, susidėlioji ir tada tu tą pacientą matai tiesiog kaip individualų žmogų ir tu jį jauti, tai tada tu turi savo vietoj pasidaryti erdvę jam. Tai čia tam reikalingos tavo asmeninės terapijos. Kad tu turėtum erdvę, kur tu įsidėtum tą kitą žmogų, jį panešiotum ir jį išimtum. Tai jeigu tu pilnas chaoso, tai žinok, nemanau. Nemanau. Tai gal šitas ir yra, kur didelė dalis ateina studijuoti psichologijos ar ne tam, kad susitvarkyti savo gyvenimą. Viskas valio, bet tvarkykis asmeniškai, ne sąskaita kitų žmonių. Man šitas, nesitvarkyk su kitais žmonėmis. Bet man šiaip atrodo ta pati idėja, kad manau, kad būtų gerai, kad daugiau žmonių ateitų sutvarkyti savo dalykus, nes ką aš dažnai matau, kad ateina gydyti ir gelbėti kitus ir aš labai tikrai dažnai girdžiu tą frazę, kad man tai nereikia terapijos, aš atėjau padėti. Jo, ir man turbūt iš pasos asmeninių terapijų ir iš viso to, kad yra toks tikrai kažkoks nesusipratimas visuomenėje apie tai, kad jeigu tu pats eini į terapiją, tai kaip tu ten gali kitam padėti. Tiesiog, kad kaip mes iš tikrųjų realiai stiprumą ir sąmoningumą, kad tu suvoki savo žmogiškumą ir tai, kiek tu gali geriau kitam padėti, kai tu pats lankai ir tu pats išsikalbi ir tu pats kuri savo erdvę.
ir mes tai matom kaip kažko, kad jam kažkas negerai tada, tai kas čia per terapeutas, kaip čia šis ta prasme, kad man taip yra įdomu, kiek daug dalykų, kurie iš tikrųjų yra stiprybė ir išmintis, yra matoma kaip kažkoks silpnumas. Nu, tas pats nežinojimas kažko, tas kalbėjimas, nežinau, labai išaiškingom frazėm, kur pats nežinai, ką reiškia. Kur iš tikrųjų, man labai patiko pavyzdys, kuris pasakot apie vieną konferenciją, nu, kur ten patys, ta prasme, sėkmingiausi, nežinau, ten vadovai, visokių ten įmonių įkūrėjai, kalbėjom tiek paprastai ir su tokiam juokingom istorijom ir su pavyzdžiais, kurie jam nesisekė. Ir va, ant kiek tu, jeigu tu iš tikrųjų turi tos išminties, tu nebejauti poreikio kažkam ten kažko labai rodinėti ir gintis, ta prasme. Tai aš irgi labai norėčiau tą idėją visur išnešti, kad, nu, ne tik, kad normalu, bet ir reikalinga, ir aš turbūt net nenorėčiau ir neįčiau pas terapeutą, kuris pats nelanko terapijos, nu, nes tiesiog, kaip tu gali, nu, man atrodo, gal toks šiaip suvokimas to pačio savo žmogiškumo priėmimo, kad vien to, kad pasirinkai kažkokią tai kryptį, nu, tai netima iš tavęs tavo žmogiško poreikio ir, nu, ta prasme, ir kad jeigu tu turi talpinti tokį kiekį žmonių emocijų, nu, neįmanoma, ta prasme, kažkokiu sveiku būdu, nu, to neturint vietos išsiventiliuoti kažkur, nu, čia tiesiog nėra net kažkoks silpnumas ar kažkas, tai yra tiesiog, nu, natūrali prigimtis. Jo, ir tai, žinai, kaip galbūt nebūtina tai, kad ten privalo lankyti terapijos, bet kad jas būtų praėjęs žmogus. Ir, žinai, terapijos, bet kaip yra, sako, kiek reikia arba kaip reikia. Dažnai būna toksai, man nežinau, kažkodėl įstrigęs yra dalykas, kaip sako, nu, vat, kas yra sėkminga terapija, ar ne? Kai žmogus pas tave lankosi, tikrai būna metai, 2, aš dabar galvoju, net bijau pameluoti, kiek ilgiausia mano turėta terapija, gal 6 metai, 7 yra buvę, bet ten ir buvo toks gal susitarimas, kad tiesiog sako, man reikia tiesiog pokalbių, nes terapija, kaip ir mes išsprendėm tam tikrus dalykus, reikia pokalbių ir vat tą uždarom ir sako, sėkminga terapija, kai tau pacientas nerašo žinutę su kalėdom. Ir man tai būdavo keista, galvoju, čia dabar, nu tai galima neprisiminti, ar ne, bet vadinasi, pradžia ir pabaiga irgi yra terapiniai dalykai stiprus, ar ne, ir kai žmogus pabaigia, užsidaro savo klausimus, ir tu pabuvai jo gyvenime ir išėjai saugiai, ir jis tau nerašo po metų su naujais metais, su kalėdom, tai vadinasi, rašydamas jis dar tave pasitikrina, ar tu esi, ar ne, ar jisai gali ateiti. Tai aš manau, kad čia yra sėkmingos terapijos ir vat jeigu, nu, žmonės, kurie dirbs su pacientais ar ne, su psichologai, jie pasibaigia savo asmeninės terapijos ir išsiaiškinę, jie žino tada savo kliuvinius. Bet, vat, pavyzdžiui, kaip tu sakai, įsiventiliuoti, tikrai supervizijų reikia. Tikrai, ta prasme, kaip tu gali būti, nes mūsų darbas yra žiauriai vienišas, Rugilė. Aš šitą girdėjau, kaip aš mokiausi ir man atrodo, man buvo pasakę ir aš galvoju, nu nieko savo nesąmonė, koks čia vienišas, tu kiaurai kalbi su šitiek žmonių, nu pažiūrėk, kiek žmonių pas mane, ar ne? Tu kalbi, tu viską, bet žinok, tu nieko nenori. Aš namie nekalbu. Man su draugais susitikti, man reikalinga jėga. Ta prasme, nes tu tada vėl klausai, ar ne, tu būni, kai sako pailsėti, geras pailsis man yra tyla. Aš neatsimenu, kada aš mašinoj radijo klausiausi. Aš klausau muziką, man patinka viskas tvarkoja, bet aš nenoriu, man turi būti ta tokia. Ir vat, tu eini į spektaklius, tu labai renkiesi žmonės, su kuriais tu nori būti. Labai renkiesi. Tai tą tokį vienišumą tau duoda, nes tu nori švaros, tu nenori belė kokių pokalbių, tu nenori ten kažkokių, tai žinai, su bet kuo apie bet ką ir čia kaip faina, kaip ne faina, žinok, taip toks, tu tampi toks atsitraukęs. Tai terapeutas turėtų turėti savo asmeninio gyvenimo analizę, aš manyčiau. Nes ir dar, žinai, atliepsiu tave kaip, sako, tu turi turėti patirtį. Taip, yra sveika turėti savo asmeninę patirtį, nes tu jau tame buvęs ir tu žinai, kaip žmogus gali jaustis, tai vienas dalykas, bet aš manau, kad nebūtina turėti patirčių, pavyzdžiui, kažkokio asmeninio, ar ne, kai sako, jūs nežinot, ką tai reiškia, žinau, aš galiu suprasti. Man nebūtina ten, nežinau, netekti artimo žmogaus, kad aš nesuprasčiau tavo skausmą. Arba būna tikrai dažnai, ką jūs galite šnekėti, jeigu ten jūsų gyvenime tas ir tas, bet aš tame buvau, sakau. Aš biški tame buvau ir galiu suprasti kaip žmogus, bet kaip terapeutas aš galiu atreaguoti visai kitaip. Tai vat mes turim labai nepamesti ir labai plona linija yra žmogiškumo ir terapeuto. Nes tu kaip žmogus tu gali kartu ir verkti kartu, bet kai terapeutas tu turi būti toks biški nematomas, negirdimas, nežinomas, ne? Toks biški toksai, tai nenorėčiau aš su pacientu susitikti naktiniam klube.
Nu, nenorėčiau, žinai. Arba nenorėčiau ten kokiam nudistų pliaže ar ne kartu gulėti. Nu, tai tu įsivaizduoji. Tai, ta prasme, mes turim būti, biški tie mūsų gyvenimai ir būna pasislėpę. Dabar, va, už tai aš labai to ir, nu, to podcast'o taip kažkaip, nu, ne tai, kad vengiau, bet, nu, toks nejauku, nes atrodo mane gali žinoti, ar ne, arba ten Facebookas, ar ne. Tai dedu aš tas nuotraukas kartais žmonėm, faina, ką tu veiki, bet toks irgi taip atsargiai, nes tu esi interpretuojamas. Tai vat, jau dabar yra truputėlį kitaip, jau mes kitaip matom, bet šiaip tu žinai, psichologas turi būti truputėlį nežinomas. Kad žmogus galėtų įkelti tai, kas jam patogu. Mes dažnai atstojam mamą, sesę, ar ne, kitus vaidmenis ir tada mes turim atliepti. Tai kaip tu atliepsi, jeigu tu ateini su visom pluo savo? Nemanau. Nesim, ką noriu klausyti. Čia, kaip tu sakei, išsprogdina. Jo, visiškai. Tai va, tai visiems rekomenduotina, bet žinai, kaip ir tu pati sakei, labai didelis būna toksai, jeigu tu lankaisi, tai tu kažkoks tai. Bet ir yra, vat, nu, aš ligoniai dirbant, yra labai daug, kaip tu artimiesiems siūlai, žinai, gal norit pasikalbėti. Man viskas su galva gerai. Aš dažnai ir atsakau, tu žinai, kad aš labai juokauju ir aš ligoniai studentams sakau, jūs juokaukit, nes išbūti tame yra sunku, tai sakau, žinokit, aš lankausi, man tai ne. Tai toks pasiekėm, nebūtinai ta galva yra galva ir, žinai, ir dar vat vienas toks kertinis dalykas, ne visiems terapija yra tinkama. Ta prasme, terapija gali pakelti tik emociškai stiprų žmonės, ta prasme, ne tik, kad emociškai, bet jis turi turėti jėgos suprasti, ką tu kalbi, arba gilintis į tai, o ne tai, kad ką jūs valgėt, ką jūs gerit, oi, kaip gerai, čia ne terapija. Tai mes nemaišykim labai daug dalykų. Ir man šiaip tokiamis kalba dabar atsimenu, ką norėjau pasakyti. Tai yra irgi taip pat kaip minėta apie tą, kad jeigu tam pacientas pabaigęs terapiją, ten sveikint su kalėdom, tai man ir tokia mintis kilo, kad turbūt pagal ką tu žinai, kad terapija veikia, tai yra tai, kad tu pradeda geriau sektis asmeniniam gyvenime. Tai prasme, kad atsiranda daugiau žmonių, daugiau veiklų kažkokia tai, nes turbūt terapijos esmė yra, kad nebereikėtų terapeuto, ta prasme, kad tave augina ir labai tokia duoda savarankiškumą, ta prasme, tokias labai daug autonomijų augdo, ne kažkokia tai priklausomybė santykiai. Tai aš irgi labai pastebėjau, kad turbūt pagal ką supratau, kad veikia, tai buvo tiesiog aš pažiūrėjau savo gyvenimo rezultatus į veiklas, į naujas pažintis ir panašiai, kad atrodo, tu eini ten pasišneki faina ir nėra, kad tu ten lauki labai tos terapijos kiekvieną savaitę ir ten atrodo, oi, ten kaip fainas terapeutų, bet labiau yra apie tai, kad tu tą pasipi, kad tau yra lengviau kasdienybėje, ta prasme, daryti dalykus, kurio anksčiau galbūt šiek tiek sunkiau sekėsi. Tai toks būtų irgi, sakyčiau, gal sėkmingos terapijos kažkoks irgi turbūt ženklas. Tai žinai, kaip mes, pavyzdžiui, žiūrėk, kai prasideda, kaip tu pradedi terapiją, ar ne, tu visą laiką žmogui klausi, žinai, koks tavo užsakymas, dėl ko tu atėjai, ar ne, tai būna labai svarbu susidėlioti, ką mes ieškome. Nes, žinai, kaip tu važiuoji kažkur, žinai, veizė, tu užsidedi tą tikslą, ar ne? Mes norim ten ir ten nuvažiuoti, pasirenki kelius, kaip nuvažiuosi, per kiek tu nuvažiuosi. Ir tada, vat, kaip ir, žiūrėk, terapijoje dažnai ir būna, vat, aš ten norėčiau, kad man ten, vat, nerimas sumažinti, iš ko aš matysiu. Arba iš ko aš suprasiu. Tai va čia, žinai, kaip coachingą mokiausi ir tas ir buvo, žinai, tam tikri klausimai, kur tikrai coachingą skiriam su terapija, čia visiškai skirtingi du dalykai, bet yra, iš ko aš suprasiu. Ir dažnai per terapijas, kaip mes sakau, mes kalbamės apie kavą, apie nieką, aš taip skanuoju, koks yra tavo gyvenimas aplinkui. Ir kai tu man pasakoji, va, ten buvau, va, ten su draugėm, visą kitą, ir man būna toks, žiūrėk, ir paskui po kiek tai laiko būna, ai, ten man nesiseka, man tai ne, bet sakau, žiūrėk, tau tas buvo, tau tas pavyko, tu prasme, aš tau to reziumė duodu, aš visą laiką būnu aktyviam klausime. Visą laiką, nesvarbu, mes juokaujam, nejuokaujam, bet tikrai būna po to, kai mes girdim. Aš girdžiu, kaip tu geri kavą, su kuo tu kalbėjai, aš girdžiu, kai tu buvai ten, ką tu darėjai, žinai, ir aš tada sprendžiu, ar veikia. Ir kurioje vietoje tau neveikia. Tai va tada, kai tu sureziumuoji ir aš atsimenu, klausiau, ką draugė pasakė, o kaip tas pasakė, oi taip pat, sakau, vadinasi veikia, vadinasi, tu pats nematai, kaip tavo gyvenimas jau koreguojasi, ar ne? Ir kai atsimenu, net dabar nepamenu, aišku, tų terapijų, žinai, nemažai buvo ir aš dažnai klausiu, sakau, ką vyras sakė. O, jis sakė, kad aš ragana. Sakau, gerai, terapija veikia. Vadinasi, ta prasme, iš to, kokie jūs buvote ir kokie tapote, vadinasi, bet sako, aš nieko nedarau kitaip. Vadinasi, jūsų vidus tikrai pradeda gyventi.
Ir dažnai būna, vat, netgi ir porų terapija, net ne porų, bet kai būna, man vyras liepia ateiti, arba man žmona liepia ateiti. Sakau, pakalbėsim po metų, ar nelieps išeiti. Akurat. Bet ta prasme ne tai, kad keičiasi, bet man būna, atsigauna tas žmogus ir sako, žinot, aš ir to noriu, ir to noriu, ir to noriu. Čia nėra esmė, žinot, kad, čia, žinai, kažkokia asmenybė pradeda vystytis, bet kai sakau, man telefonai stovi ir sakau, žiūrėkit, kai jūs perkat telefoną ar ne, jūs perkat su pradiniais parametrais. Prisinstaliuojat programėlių, kur mi pradeda strigti. Ir tada blogas telefonas, ne, bet jūs jį pasirinkot, jis geras buvo. Vadinasi, mes truputėlį išvalom programėlės ir įsivedam tą, kuri mums yra naudingiausia. 1, 2, 3 ar ne. Nes jūs santykiuose pasirinkot vienas kitą šitaip. Su tom nuliniam programėlėm. Tai kodėl mums čia dabar turi trukdyti? Tai terapija tiesiog tos trikdžius biški, juos, kaip restartina, žinai. Tai aš manau, kad žmogus keičiasi, jis pats kartais nepajunta, bet labai pasako jo aplinka. Ir mes iš to sprendžiam, žinai, kaip su mumis elgiasi, arba kaip mes reaguojam į tam tikras situacijas. Tai tas netrigerina, arba, žinai, kai sako, čia nais spaudimas dingo, ar ne? Aš nenuimu to spaudimo, žinai. Bet tada žmogus pamiršta, kad jis, dažnas būna. Tai taip veikia. Bet man dar įdomu, tarkim, kalbant apie patį psichodinaminį požiūrį, ar būtų teisinga sakyti, kad, iš esmės, turbūt viskas, visas tavo išorinis gyvenimas atspindi tavo vidų, ta prasme, kad nėra stapimų, kokie žmonės tave supo, kaip ten su melgiasi, kaip tu jautiesi tokiose situacijose, ar tai nėra, kad atspindi kažkokią tai vidinę, galbūt nepasitikėjimą savim, ar kažkokią savo, nežinau, gynybos modelį ir panašiai. Nes manau, kad daug žmonių, kurie galbūt yra mažiau sąmoningi, jiem labai atrodo, kad viską lemia ten likimas, visata, ten tiesiog toks gyvenimas, jokia aplinka. Tai tu įsivaizduok. Čia, žinok, likimas taip mums padarė. Bet man labai patiko, kaip ir mes tokiu kunigu Kęstučiu vis pabendravom, tai sakau, bet tai čia, kaip Dievas panorės, žinai, sako kartais tam tikrus dalykus ir pačiam stumtelt reikia, kad Dievas pamatytų. Tai man, žinai, tas jau, pažiūrėk, čia nėra laisvės, nėra to lengvumo. Bet aš manau, žinai, kaip psichodinaminiai terapijoje, koks, požiūriu, negaliu atsakyti. Aš tau pasakysiu, kaip, jeigu yra žmonės gyvenime tavo atsiranda, ar ne kažkokį, vadinasi, nebūna, žinai, likimo, vadinasi, tikrai, tu kažką atspindi. Ne, jeigu būna, kai sakau, kad ir koks, negeras žmogus atsiranda, vadinasi tam, kad tu pažiūrėtum, kiek tave tai trikdo, ar ne. Jeigu ten kažkoks tai vėl situacija, kodėl sako, visą laiką į tas pačias situacijas papuolu. Tai vadinasi, tu tiek agresijos viduje turi, kad tas situacijas tu kaip magnetas trauki. Nes, nebūna šiaip savo dalykų. Žinai, yra toks labai geras, posakis, kai sako, jeigu pirmą kartą nepasiseka, ar ne, ten, pavyzdžiui, imkim santykius. Pirmą kartą nepasiseka, pasitaiko, ar ne? Antrą kartą nepasiseka, sutapimas. Būna, žinai, pirmą kartą įsiskiri, nes jaunas durnas, antrą kartą, netyčiausiu, trečią kartą, jau tau su galva negerai. Jau, ta prasme, tikrai kažkas negerai. Nėra tiek daug nenusisekusių aplink žmonių. Nėra, vadinasi, čia yra kažkokie tai vidiniai tavo dalykai. Tai nebūna, aš negaliu sakyti, kad čia likimas taip nusprendė, kad aš čia būčiau vienas ar ne vienas. Ne, mes visi turim, vadinasi, kažkokius tai, žinai, varžtus, kur, mes, vienaip ar vienaip, pažiūrėk, prisukant kažką, mums kažką atlaisvinti reikia, ar ne? Tai čia lygiai taip pat likimas, gerai būtų čia to likimu taip tikėti, žinai, bet biškį padirbėti reikia. Nes aš šiaip pasivau, aš sakau, čia irgi toks socialinės psichologijos reiškinys yra turbūt tas klaida, kad jeigu tau nepasiseka kažkas, tai čia tavo asmeninė kaltė, nors ten gali būti ir kažkokia tikrai ekonominiai, politiniai dalykai, nesaka, viskas yra tavo atsakomybė, viską gali kontroliuoti, bet jeigu tau sekasi, tai visą laiką yra išorinio dalykų pasiekmė, sėkmė, likimas, tu toks žmogus, tau tiesiog taip gavosi, pasitaikė, kaip tave nulina. Ta prasme, tu niekas, bet čia, žinok, tau pasisekė, už tai mamom sakau, kaip vaikam ar ką. Ten 10, kaip tau pasisekė, tai vadinasi, jo nebuvo, jisai ten tik užšoko netyčia ir jam, žinai, 10-ukas įslydo. Ir atrodo menka frazė, ne kad tau pasisekė, geras, žiūrėk, kaip gerai tu čia pavarėjai, ar ne, arba kaip čia tau, tu matai, tu pasimokė, ar ne, o ne tai, kad pasisekė, teleloto biletą ištraukti, gal ir pasisekė, žinai, tenais kažkas. Bet man šitai, žinai, arba ten būna, čia su kokiu žmogum, kaip jai pasisekė, tai jinai tokia apie nieką ir čia jai tai pasisekė, žinai. Vėl žiūrėk, kiek svorio turi tam tikri požiūrio kampai, ar ne, kaip mes matysim. Arba, tai nieko neveikia ir jai tai sekasi. Iš kur tu žinai, kad jinai nieko neveikia? Gal jinai tiek ten veikia, kad, niekas nežino, kiek jinai neveikia. Tai
nereikėtų gal taip nurašinėti. Ne, bet aš labai pastebėjau tarp žmonių, kurie patys savo gyvenime nelabai prisima atsakomybės ir ta būna tas, kur jeigu tau nesiseka, tai oi, tu vargšai čia kažkaip toks, bet, ta prasme, bet jeigu tik pradeda, dirbi ir tie veiksmai turi pasiekmes ir tada iš karto įsijungia tas, kur čia tiesiog, arba tu toks žmogus, kad tau tai natūraliai gaunas ir tu visiškai pastangų nededi, arba tai yra grynai likimas, sėkmė, visata, kažkokia ten, nežinau, ten. Jos tais likimais ir visatom, dažnai kokiais akmenim pasikabinusiais labai sekasi, ar ne? Nežinau, žinok, man yra kartais labai žmonės, mes norim pasimatuoti, ar ne, arba labai mes norim pamatyti tai, kas pas kitą yra smagiau ir kai sako, o čia kaip tau sekasi, bet, žinai, kiek tu prie to ėjai. Ir man labai patinka, žinai, kaip sakau, ne vienas mes, ir ligoniniai, kaip dažnai dirbi su seselėm, žinai, tos pagarbos mokinė, žinai, žmogui, mes nei vienas nežinom ir su tais batais neėjom. Mes nei vienas arba būna, tai va čia, žinai, rūkė, už tai čia vėžys buvo, žinai, tai iš karto kažkaip tai, tokius, sudėliojam ir mes nežinom. Mes tikrai nežinom, tai gal neverta taip nuvertinti. Bet aš tokį noriu vieną momentą paliesti ir apie tai, kad, aš tikrai čia Facebook grupė, ten yra psichologijos kažkokia grupė, kur rašė kažkas, ten vyresnė moteris maždaug skundėsi, kad, ten tie psichologai ten nesąmonės daro, nes dabar ten eina jų suaugę vaikai ir paskui su mamom nebesišneka ir dėl viso kaltina tėvus. Taip apie tai, kad vos ne terapija yra kažkas, kur ateina žmonės, kurie ten, nežinau, nesėkmingi, nelaimingi, kad galėtų savo tėvus dėl viso kaltinti ir kad, bet aš labai noriu šitą paliesti, nes tai yra tokia nesąmonė, nes viskas, ką aš supratau apie terapiją, yra šiaip atsakomybė ir laisvė gyvenime, kad tai yra niekas daugiau, tik viena atsakomybė. Tiesiog, kad visą tai, ką mes laikom laisvę, yra tai, kad nuėjęs į terapiją, tu labai supranti, kad tai tau nutiko, tai nebuvo tavo kaltė, bet dabar ką tu su to darysi ir tai bus tavo atsakomybė. Tas jo labai gaila ir tu išgedi ir tikrai turi laiko pykti ir tu gali pykti, bet tai baigėsi ir tada buvo tas, kur, ir ką tu dabar keisi ir kaip tu toliau gyvensi ir kad tai yra gerai apie tai, kad, ką tu gali padaryti. Prasme, kad ir man atrodo, kad aš nežinau, iš kur atsirado tas nesusipratimas, kad tai yra kažkoks kaltinimas ir tiesiog nurašymas visko aplinkai, nes manau, kad tai yra labiau ne terapijos, o kaip tai, kai tu nesilankai pas specialistą dalykas, nes viskas, kas man buvo terapijoje, tai aš nueinu pasijuokiam, bet paskui, tu tikrai gauni tokio, reality check, man atrodo, kad terapija turbūt yra vienintelė erdvė. Nes ir dėl ko turbūt daug lengviau naudotis ChatGPT, nes ChatGPT su kuo sutinka ir jisai visą laiką tu geras, tu geriausias. Man jisai irgi patinka. Draugauju, aš nesipykstu, aš su juo draugauju, mane pagiria, žinai, bet kai supranti realybę, tai labai liūdna, kad... Bet žinai, labai gerą temą tu palėtė ir dažnai tą sutinku. Tai jo, dabar tėvai kalti, tai jo dabar. Ir aš sakau, kartais, žinai, kaip labai tom metaforom kalbu, kai... Būna, žiūrėk, kai mes perkam kažkokį stalą ar kažkokį tai, nežinau, medžio dirbinį, mes ieškom kuo daugiau rievių būtų, ar ne? Kuo daugiau įbrėžimų, kuo daugiau, nes jie yra unikalesni, jie turi savo istoriją, jie turi savo amžių, jie yra brangesni. Tai lygiai taip pat kaip ir ne tai, kad traumos visi, tai turėjau traumą, mane mama mušė. Arba ten turėjau, tai jau dabar tėvai, ir iš tikrųjų tai būna ten, ar nesikalba, ar kalbasi. Ne, mano, žinok, požiūris yra visai, kitaip aš. Ir kaip tu turi suguldyti pa žmogų, kad jisai iš to, kad išveiktų, nekęsti, žinai, kad jisai priimtų ir tada susidėliotų tą sveiką modelį, kaip gali, išbūti ir matyti tėvus. Tai prasme, tikrai, jeigu ten, nežinau, alkoholikas buvo ar ką, žinai, tai jo sutraumavo dabar visą gyvenimą. Nesutraumavo, jis tau davė požiūrį. Ar ne, jis tau davė pasirinkimą. Jis tau davė kažkokį, tai kai sakau, kai tam tikri žmonės atsiranda tavo gyvenime, tai jie atsiranda, kažkaip kitaip. Arba ten, kad ir mano gyvenime, gal buvo tai, gal nežinau, gal mažai kalbėjo, gal mažai suprato, ar ne, bet tai, mane padarė galbūt geresnė specialistė, aš nežinau. Tai tam tikros traumos yra ne tai, kad tu, kaip ir tu sakai, likimas ar dar kažką, žinai, ir tu eini kai su vėliava. Nes mane dabar tėvai sutraumavo ir aš dabar netraumuosiu. Žinok, man tai būna, paradoksas, aš negaliu klausyti ir, aišku, bet mes nekalbėkime apie tas didžiasias traumas, kur tikrai yra tikrai jau tokios, stiprios, bet mes su jomis tai gyvenam.
mes tikrai gyvenam, mes mokam gyventi, mes mokam matyti į tai, kaip sakau, kaip į ligos apraišką kažkokią, ar ne, jeigu ten buvo tikrai labai depresinė mama, labai ten kažkokia, tai mes terapijos metu suvokiam, kad jinai taip suprato, kad jinai taip matė, kad jinai tiek gebėjo. Ir mes galim terapijos metu ir išpykti, bet ir suvokti, kad labai liūdna, mes negavom tos meilės, tada ko mes ieškom, tada vadinasi, mes terapijoje ieškom tos meilės, ne? Mes terapijoje bandom. Tai vadinasi, mes šitą skylę bandom užkišti kitais dalykais. Čia, žinai, kaip dantų taisymas. Tai tą kariesą, tu išvalai, tu uždedi, bet tu tą dantį labai retai, kada tu trauki. Tai man šitas, bet dažnai aš sutinku ir čia ne per seniausiai tokias moteris, labai seniai su jom sportavau be galo ir jos sako, tai tu terapeutė, tai tu ta, kur pasakai, kad viskas blogai, mano sūnus ėjo į terapiją ir dabar su manim nesikalba, aš sakau, ateik čia, dabar aš tau pakalbėsiu. Tai kartais reikia labai kaip aš sakau, tam tikrais klausimais, jeigu tu ištrauki kažką apie tėvus, mokėk suvinioti ir suguldyti taip, kad neskaudėtų. Nes tai yra labai jautri tema. Ir aš nemanau, kad aš esu nuostabi mama ir netraumuojanti savo vaikų. Aš manau, kad kiekviena trauma, kiekvienas kažkoks tai dalykas, jis padaro tą žmogų unikalų savaip. Ir kodėl sako, kartais tikėjimas per kančią ateina, ne? Kartais tam tikri per, nežinau, suvokimas apie gyvenimą per kažkokią ligą ateina. Taip, čia man šitas ir yra man labai pikta, kai ateina kartais tikrai pacientas, tai ką jau, tai jo, tėvai dabar blogi. Sakau, ne, jų pavardę nešiojate, panašus, dar to labiau charakterio bruožų turite, ar ne? Išsirinkim, kas yra jums tinkama. Bet palikime tai, kas mums šiandien dienai netinkama. Kažkoks tai veiks, kažkoks modelis, ar ne, kuris mums trukdo žiūrėti į gyvenimą kitaip, nes tėvai taip žiūrėjo, ar ne. Kažkoks elgesio nesusipratimas arba, nežinau, kažkoks pareigos jausmas, kaltės jausmas, dažnai su skolos lapeliais, kaip aš vadinu, su skolos lapeliais, aš privalau, aš ten kažką, nieko mes neprivalom. Mes nieko neprivalom, mes tai darome, nes, galbūt verta tai daryti, galbūt mes tai rodome kažkokią tai pagarbą. Tai šita tema labai slidi, žinok, apie tai, kad mūsų traumuoja tėvai. Jie traumuoja nei ką, kai sako, jeigu šalta nuo tėvų, tai pasitraukim, bet būkim su šiltu paltu, ar ne? Tai manyčiau, kad taip vertėtų. Tai man tokia mintis yra apie tai, kad šiaip reikėtų suvokti, kad ne tik, kad gali egzistuoti kelios emocijos vienu metu, bet jos ir egzistuoja ir kad, tarkim, net ir ta, sakykim, terapijos fazė, kad tu pyksti ant tėvų, žmonės labai maišo, kad pyktis gali eiti su empatija, kartu pyktis gali eiti kartu su, pyktis nereiškia, kad tu tėvam reikia, kad jie tam blogi ir tu jų nebenori, tau gali tiesiog viduje jausti emociją ir išbūti su jie ir tiesiog ją išgėdėti ir praeina ir tu paskui visai kitaip žiūri savo tėvus, ta prasme, bet kad pykti tai nereiškia jiem pasakyti, kad tu pyksti. Nužudyti, žinai, kaip visi, jeigu pykstu, tai jau nužudau, žinai, ir kaip vaikai labai, man paaugliai labai patinka, kaip sako, konfliktinėse situacijose, kaip vieną tokį seminarą vedžiau apie konfliktus. Man patinka paauglių ir vaikų požiūris į konfliktą, žinai. Tai sako tik tai pradžia pokalbiui. O mes kaip suprantam konfliktą kaip kažkokią tai baigtinumą, ar ne? Jeigu mes užpyksim ir tai yra socialinis, kaip aš galiu pykti ant tėvų? Taigi negalima, tėvus reikia gerbti, bet, žinot, mes ir pagarbiai galim pykti, ar ne? Kad, aš piktintis, kaip mes pradžioje kalbėjom, piktintis galiu, žinai, kad blemba. Aš atvažiuoju, tu niekad su manim neatsisėdi kavos išgerti. Tai ta prasme pikta, taip pikta. Aš negaunu dėmesio, bet aš tą išsakau, pasakau ir aš suprantu, kad tu galbūt per tą savo nerimą tu man jo daugiau neduosi. Bet aš tada pabūnu tiek, kiek gebu. Ir tada viskas. Ir aš terapijoje savo asmeninė išmokusi esu, kaip tikrai pradėjau mokintis ir man buvo keista, kad mano terapeutas sako, žinai, meilė yra kaip pyragas, tu jį gali duoti, o ne tai, kad jeigu myli vieną, tai tada nemyli kito. Ir tas supratimas, kad skėlimo nebūtų, kad, žinai, ir mylėti, ir nekęsti, tu gali. Ir tas turi labai koreliuoti gražiai, kad, o kaip kitaip. Tai mes nesam, arba kaip būna terapijose, mano mama pati nuostabiausia galvoja, bus čia kažkas negerai. Nes, būna tikrai, kaip pasako, jo, fainai, labai gerai sutariu su mama, tėtis tai gestapas. Ir būna, žinok, tikrai paradoksas terapijos eigoje, tu supranti, kad ta mama nelabai ten tas gėrio įsikūnimas, o tėtis iš to gestapiškumos labai didelę meilę rodo. Bet tas žmogus, kaip taip, žinai, įskleidžia, pamato, vėl susiskleidžia ir vėl eina, ir vėl, žiūrėk, jis visai kitaip mato tėtį. Ir mama vėl kitaip mato, vadinasi, jis moka padalinti. O ne tai, kad tas suformuotas požiūris. Tai, čia, žinai,
Čia gal mano toks asmeninis daugiau. Terapijose aš tą matau, kaip aš su tuo dirbu. Nežinau, kažkaip dirbasi, bet negaliu aš niekad, kad čia dabar viskas, jau šitas kaltas, o šitas jau nekaltas. Ne, bet mes tik tai kartais galim suprasti, kad, vat, pavyzdžiui, ten šaltos mamos buvimas, galbūt jisai va šiandien dienai mums duoda santykiuose tą ir tą. Vadinasi, mes tiesiog bandom tai patvarkyti, ar ne, arba bandom tai įdėti kažką. Viskas, bet mes paliekam tą pačią mamą. Ir man šiaip atrodo, kad turbūt tas dalykas, kad vien todėl, kad tavęs nemyli būtent tokiu specifiniu būdu, kaip tu nori, kad tavim mylėtų, nereiškia, kad tas iš viso nemyli. Ir turbūt tas toks, man tokia mintis kilo apie lūkesčius, kad, apskritai, kad gyvenime labai keliami lūkesčiai būna kelia kančio, ne pati situacija. Tai vėlgi tas, kad tu tikės iš savo mamos to, kad jinai tau negali duoti, ne dėl to, kad nemyli, bet tiesiog jos vaikystė tokia buvo, yra kažkokia kitų jos charakterio niuansų, jinai tą meilę rodo kitaip ir tu to visai gali nepastebėti. Ta prasme, gal tu nori ten kažkokios žodinės iškas, jinai tam valgyt gamins. Tai jinai myli taip pat stipriai, tiesiog yra kitokia išraiška ir tol, kol tu būsi labai aklai įsikabinęs to savo, žinai, lūkesčio, kad mylės mane taip, kaip aš noriu. Ir jeigu net tada nemyli, kad turi apkabinti, kad turiu tą mamą kaip ir aš, žinai, aš įsivaizduoju, kad kotletai išgelbės mano vaiką. Aš tikrai gal nesu tokia glaudžianti, aš ir įsivaizdavau, kad mano ta didelė meilė vaikui bus, jeigu aš kepsiu kotletus ir parnešiu pinigų. Vat, galbūt tas ir yra, žinai, o jis gal laukia pokalbio. Viešpatie tu mano, vat, kaip tu gali duoti tai, ko tu negebi duoti, bet kaip tu gali pasakyti, kad žiūrėk, aš galiu tau tik tai, vat, žinai, kaip tam šaldytuvė, jeigu yra tik tai 2 produktai, aš juos 2 ir duodu, bet aš juos paskutinius ir duodu. Žinai, man patinka kaip aukos ta samprata. Kai sako, žinai, kai žmogus aukoja, turėdamas piniginiai 2 eurus ir juos 2 duoda, ir kitas, kai turėdamas, žinai, tiesiog ir duoda tik 2 eurus, ar ne? Tai skiriasi aukos samprata. Labai smarkiai. Tai va čia lygiai tas pats, žinai, galvoja, tai kaip ta mama, jeigu jinai turi maks visko ir tau neduoda, žinai, ir tu jauti tą pyktį ir tu matai, tai yra vienas dalykas, bet kai jinai, tikrai turi tik tai tiek. Bet va, čia ir yra galbūt terapijoje branda tą suvokti, žinai, o ne tai, kad mes privalom atrasti priežastį, ant ko pyktis, piktintis, ir tada mes einam su pasauliu, žinai, ir bandom susikurti savo pasaulį be tėvų, ar ne? Ir jau dabar tai mes gyvensim, čia dabar mes sukursim savo, žinai, sėkmės. Viskas yra gerai, bet mums reikia priimti, mums reikia mokėti priimti ir tą, kuris... Bet šiandien su dukra pusryčiavom, tokia močiutė atėjus, tokia dukra sako, eik, tu jinai eina per visas ten parduotuvės ir prašo, žodžiu, iškeisti pinigų ir vis taip vaišinkit kavą, taip, tu tokia erzinanti. Bet tu žinai, kad tai yra žmogaus būdas. Dukra sėdi piktinasi, o man gal aš tiesiog nekreipiu dėmesio. Tiesiog taip yra. Tai vad kaip mes matom tam tikrus dalykus. Arba mes juos norim matyti, arba ne. Bet man tačiau atrodo, kad gal tokia šiek tiek grįžčiau prie pačio pykčio suvokimo, kad žmonės vertina pyktį kaip kažkokią galutinę stadiją, bet tai yra tiesiog etapas. Ta prasme, kad lygiai taip pat, sakykime, ten, nežinau, būni neįgimi dėl savo vaikystės, paskui suvokia, kad buvo gal šiek tiek negerų dalykų, tada gal kyla pyktis, bet pyktis praeina ir tada ateina empatija, suvokimas, ateina savęs priėmimas, ateina galbūt lengvumas iš tos pusės, kad tu tiesiog supranti, ką ir kodėl tu darai, ir tu tą suvokęs, priėmęs save, tu gali to nebedaryti, ta prasme. Bet būtent tas pyktis yra tiesiog emocija, kurią reikia tam tikrą laiką pajausti. Ir tas pajautimas nereiškia, kad turi išlieti ant kitų, gali tiesiog savo viduje papykti. Ir būtent man atrodo, kad aš kai savo pradėjau leisti pykti, tuo metu žmonės man labai keistai žiūrėjo, nes kaip taip galima, irgi tu ten tau tiek metų ir tu pagalvoji, taigi čia tavo ten tėvai tarana. Ir tos kur buvo, kur aš pykau, bet aš tavus tėvus labai gerbiau ir aš labai žavėjaus. Ir supratau, kad visi dalykai gali ir egzistuoja vienu metu, ta prasme, kad nedingo nei pagarba, nei dėkingumas, nei niekas. Tiesiog lygiai buvo daryti, ar ko man pikti, ir man vaikiškai. Ir tas pyktis nebūtinai yra kažkoks, kurį man dabar turi kažkas pateisinti ir kažkaip ten, nežinau, kažką kompensuoti. Neturi. Tiesiog tai yra emocija, kuri man kyla. Ir aš tai išjaučiau ir jinai praėjo ir aš pradėjau visai kitaip savo tėvus matyti kaip žmonės. Ir susikūrė labai gražus ir sveikas santykis, ta prasme. Nors žmonės kažkaip susavo, kad tas pyktis man bus, kad aš dabar visą likusį gyvenimą ten sakysiu, kad jie tokie yra, nėra, aš ten ne, tarsi tai yra gerai normalus etapas, nes po to pykčio slepiasi bejėgiškumas dažniausiai, slepiasi kažkokia tai kita emocija, tai yra tiesiog grinai kažkokia tai gynyba, to, ko tu bijai ir nuo ko tu bėgi. Tai man tas šiaip labai norėtų pykti normalizuoti ir apskritai priimti visus savo žmogiškus aspektus, ta prasme, kad... Nes ką tu su juo darysi, žinai, tai gerai pasipiktinai, tu kažkaip, sakau, kiekvienas konfliktas yra, vat, kaip mediacijas mokiausi, kiekvienas konfliktas yra sprendimo būdas. Tai žinai, mes ir, vat, pavyzdžiui, porų terapijų, kai ateina poros pas mane, tai tas konfliktas nėra blogai, tu kaip tik dar ir iššauki toks, pakonfrontuoji, žinai,
tą konfliktą, kad jie ir būna konflikto metu, tu išsiaiškini visai kitus dalykus, žinai, kaip sakau, jeigu žmogus pyksta dėl šaukšto, tai čia ne apie šaukštą. Čia apie tai, kas buvo prieš šaukštą, kas buvo dar toliau, žinai. Tai man ir tas, žinai, pyktis, ko mes, ir vat vėl, kai tu kalbi, ir man tas, žinai, kai sakau, ir į tėvų, žinai, tas, lūkestis, koks mūsų sudėta, žinai. Ir labai dažnai yra, sakau, mes filmų prisižiūrim, nežinau, knygų prisiskaitom, vat kaip aš tau sakiau, nustok skaityti, arba skaityk romanus. Žinai, vat koks yra lūkestis, ko mes tikimės iš tų tėvų, žinai. Tie tėvai šiandien dienai pas mus bėgantis, dirbantis ir ten, tikrai nesėdės su tavo vaikais ir nekeps kotletų, žinai, bet jie galbūt kitaip atlieps. Jie gal pinigų jam perves, žinai, kūrui. Dabar labai dažnai seneliai taip daro. Žinai, čia kas uždėtas. Tai, o kodėlgi ne? Tik tai sakau, vat, mes labai kažko tai tikimės lygiai taip pat iš tėvų, lygiai taip pat, nežinau, iš partnerių, iš vaikų. Aš irgi esu mama, tai ir aš iš vaikų tikiuosi. Žinai, kad jau ten mylės, ateis, apkabins. Ne, pavargus, jo, gerai, ok. Dabar vat, reikia tą normalizuoti labai dalyką, kad, ir mes tada tikrai labai daug, matyt, to, ko neturim, labai daug norim prisidėti. Labai daug ir su tom vėliavom vaikščioti, ir va čia mes, žinai, aš toks, nes traumuota mano vaikystė. Jau labą dieną. Tai tu vadinasi gražus, tu vadinasi turi daug patirties, tu vadinasi turi daug supratimo, tu turi daug empatijos toje srityje, ar ne, tu kitaip žiūri į žmonės, kodėl tai yra, žinok, tai yra dovana. Tai yra tikrai didelė dovana. Kaip tas stalas, jis brangus, žinok, būna. Tikrai. Lemma, bet tikrai, nes aš paskui galvoju, kad, irgi turėjau tokį ne vieną suvokimą, kad aš jaučiuosi, atrodo, ant tiek dėkinga už visas tas sunkias savo patirtis gyvenime. Nes, tarkim, net ir ta pati patirtis, nežinau, ten Kanadoje, grinai ten būnant benami ir ten miegant palapinėse, tranzuojant ir ten besman viešuose dušuose, davė tą, kad aš iki pat dabar aš guliu lovoj po stogu, ta prasme, su švaria patalne. Ir man tai yra toks stebuklas, ir tai yra ant tiek gera, ir tu kai pradedi suvokti, kad, apskritai gal tas lūkesčių sumažimas iš to, kad tu pradedi suvokti, kad niekas tau nėra pažadėta ir privaloma, tarsi, kad niekas nėra savaime suprantama. Ir kai tu suvoki, kad apskritai bet kuri ta patirtis negali tave tiek daug išmokyti, jeigu tu mokysies, ir tada tu visai kitaip į viską žiūri. Ta prasme, kiekvieną tą kažkokią draugystę, kuri galbūt nepasisekė ir buvo kažkokia tai skaudi. Man tai atskiria santykius su savim, ta prasme, kur aš užsileidžiu kažką, kur aš savim nepasitikiu galbūt. Ir toks, kur man gal gražiausia dalis yra buvo tai, kad kiek tu gali pamatyti tų pusių, ne tai, kad o Dieve, už ką man taip, bet kiek aš dabar galiu daug šitą informaciją nuveikti, ta prasme, kiek man tai daug parodė apie mane. Kiek daug atvėrė galimybių pakeisti savo gyvenimą, bendrauti kitaip, ta prasme, keisti, nežinau, ten su savo savivertę dirbti, tas visai kitaip situaciją žiūrėti. Tu tampi atsargesnis. Tu tampi gyvenime atsargesnis ir tu supranti, kad, va čia tas žmogiškumas ir pareina, žinai. Bet vėl ta branda yra kaip nesipiktinti ant tų, kurie turi ir kad tu neturi, žinai, kad jisai tai turėjo ten, o tu neturi, ir ką, pasidžiaugim už jį, tai turėjo, kaip smagu. Bet aš turiu irgi kitokią patirtį, žinai, tik tai tiek, kad tu sakai, kai tas benamis, tai kartais mes specialiai darome kažkokius tai dalykus, kad suprastumėm, žinai, kartais gyvenimas labai pamoko tam tikrus dalykus. Tai, žinai, tikrai vertini žmonės, kurie yra šalia ir vertini, kad gali, žinai, paskambinti tėvam, kurie yra, žinai, bet ten, kad jie su tavim važinės, lakstys ir ten, gal jau palikim tą iliuziją. Tai mažai dar tokia, turbūt, įvainant į pabaigą, tokia mintis ir kilo, kad man dar toks labai įdomus moters lūkesčiais, kad mes net nekvesinojom ir nežinau, kodėl mes jos išsikėlėm. Mes ant tiek užtikrintai reikalaujam kažko iš gyvenimo, iš tėvų, iš kažkokio tai situacijų, kad ten, tarsi galioja kažkokios nerašytos taisyklės, kad tokie žmonėm turi sektis, ar ten jeigu padarai tą, tai turi būti ten tas, arba ten tėvai turėjo būti tokie, draugai turi būti tokie. Tarsi, kad ir man buvo toks labai įdomus momentas, kai aš, man atrodo, gal Tailandė atsigulėjau po palmę ir aš pradėjau suvokti, kad man lūkesčiai kelia labai daug, ta prasme, nerimo, baimės, nepasitikėjimo savim. Ir aš net nežinau, iš kur aš juos ištraukiau. Toks jo susigalvoja, bet žiūrėk, kaip ir sakiau, man labai patinka ta kovoto lūkesčių piramidė. Jeigu mes keliam lūkesčius, mes turim juos kelti, žinai, tai apie ką mūsų gyvenimas, mes turim, kažkas tai turi šviesti, bet visą laiką tie norai ir galimybės turi sutapti. Jeigu yra mūsų lūkestis, žinai, kaip tu sakai, gulėdama po palmę, aš dabar noriu taip visą laiką gulėti ir taip gyventi, tai kokios yra galimybės?
Už ką tu tai darysi? Tai vienas noras, šiandien tu nori, žinai, viskas yra tvarko. Tai ir mes, kai tą tokį, lūkestis, jeigu aš norėčiau patostogauti, tai koks yra galimybės, yra norai, viskas, tada mes sveikai lūkesčius susikeliam, lygiai taip pat su tėvai, žinai, koks mano lūkestis. Kaip faina, kad atvažiuočiau pasėdėti ir pasišnekėti ten apie, nežinau, kaip į pomidorų sodiną, ar ne? Bet jeigu aš lūkestį užsidedu, kad jinai mane supras, jinai mane, Rugilė. Gal tiek to. Jeigu tai nebuvo, tai taip nebus, žinai, jeigu žmogus tiesiog gimė su 2 rankom, 3 neišsiaugins. Bet žinokit, šiek tiek paprieštarausiu, kas man yra labai labai įdomu, kad viskas ant tiek pasikeitė, kad išklauso, supranta dabar. Tiesiog aš kai nustojau to reikalauti. Tu nustojai reikalauti ir gal jie suprato, ką tu kalbi, o kai tu visą laiką noras buvo tokio didumo pas tave, tai jie ir galvoja, tai tau pinigų trūksta, nuimk, tai tau to reikia. O tau tiesiog reikėjo, kad pabūtų jie šalia. Tai žinai, kai sakau, kai mes paprašom labai paprastai, kad man to pakanka. Čia kaip ir kalbėjau apie tą, žinai, davimą, man to pakanka. Viskas, žmogus ir žiūrėk, jisai atidarė tau tą šaldytuvą ir Rugilę valgyk. Pakanka. Mums visiems to pakanka. Gerai, tai tikrai labai kažkas. Dar vienas klausimas jau visiškai pabaigai. Man tiesiog labai įdomu, nes kadangi, jeigu, tarkim, galėtumėt grįžti laiku 20 metų atgal, viskai dar būtų 26, tai aš čia klausiu, nes man tiek metų. Labai įdomu, ką pasakytumėt, ką palinkėtumėt savo. Tarsi, kas galbūt tuo metu atrodė galbūt labai baisu, tai nepasiekiama, nesuvokiama ir gal kažkaip save nuramint, ar būtų kažkoks patarimas ar kažkas? Žinok, būtų. Aš, kaip mokiausi coachingam, buvo mes tokias pratybas darėm ir taip atsiminkit, sako, kaip jūs pradėjote tą darbą ar ką. Ir gal, kai man buvo 26 metai, aš turėjau dukrą ir studijavau aš jau. Ir aš manau, kad daugiau tokio lengvumo norėčiau savo palinkėti, kad viskas gausis. Gausis taip, kaip turi būti, žinai. Ir mane tai ramino mano terapeutas, nes mums privaloma buvo ir aš sakydavau, eik, tu ką aš čia su savo terapija, aš pinigų neuždirbsiu. Ir tikrai, žinai, reikėjo šeimą išlaikyti, reikėjo dalykų ir aš dirbau dabar labai madingai, kaip tu sakai, HR-ose. Tikrai aš dirbau personaliai ir man tai patiko ir aš galvoju, čia mano hobi. Bet galvoju ir visiems dabartiniams pacientams, sakau, visą laiką turėkit savo hobi. Turėkit lengvai, nesitikėkit iš jo labai, nekelkit lūkesčio, kad aš privalau uždirbti, bet aš gal ir nekėliau, aš tik galvojau, man reikia šalia turėti kažkaip tai kažką stipraus, o čia turėti tai, kas man patinka. Ir žinai, tas, kas man patinka, jau 20 metų mane išlaiko. Ir ta prasme, aš niekad negalvoju, kad tai yra kažkoks mano biznis, kaip sako, čia verslas, ne verslas, tai yra tiesiog tai, ką aš gebu daryti geriausiai. Ir nesimėtyti ir gal, žinai, jeigu tu įsivaizduoji, kad tu šitų metų, tu įsivaizduoji, kad tau tai patinka, ką tu darai, daryk. Bet šalia, sakau, nenučiuoškit, žinai. Šalia pažiūrėk, iš ko tu pinigus biškiai užsidirbsi. Tai sakau, šalia aš tikrai visą laiką dirbdavau personaluose, aš atrankas darydavau. Tu prasme, nuo psichologijos aš nenuėjau niekada. Niekada nenuėjau. Aš turėjau už ką valgyti, bet aš visą laiką dariau, kas man patinka. Ir man tas balansas man įstiko. Jeigu tau patinka žmonės, vadinasi, jie ir turi būti tavo gyvenime. Jeigu tu nori visą laiką daryti tai, kas tau atrodo įdomu, tai tą ir daryk. Nekeiščiau aš. Tiesiog save labiau nuraminčiau, gal žinau, kad arba parašyčiau, kad kas nors man patartų, žinai, kad sakytų, Reda, gausis. Viskas gerai, žinai, viskas gerai. Tai gal to man trūko. Bet šiaip žiūrėk, aš pagalvoju, kad jūs būtent tai man ir duoda terapiją, to tokio tiesiog nuraminimo visą laiką. Atrodo, tai net labai daug baimių, lūkesčių kažkokių ir tokio labai pergalvojimo ir tokio baimės, kad niekas nesigaus ir kad ten vos pasaulis toj pasibaigs. Ir jo, aš nusaka ramybę ir užtikrindamu, kad viskas bus gerai, kad nežinau kaip ir man net nereikia žinot kaip, bet aš galiu nurimti ir tiesiog... Sukris taip, kaip mane labai išmokino ir mano terapija, žinai, jeigu Reda nežinai, ką daryti, nieko nedaryk. Ir man šitas veikia ne tai, kad tu nieko iš vis nedaryk, bet aš atsimenu baidarę, kai plaukiu ir aš atsimenu makaluoju ir... Vyras sako, tu nustok, ta prasme, sako, tik mes apsiversim. Tu nustok, sako, tu be makaluodama apversimus. Ir aš atsimenu, gerai, ir nemakaluosiu, galvoju, pamatysi, srovė išneša. Ir aš žinok, aš tikrai žiūriu, tas ten atsipūtęs, aš čia visi persitempus ir aš galvoju, kiek aš jėgos prarandu dalykui, kuris yra nenaudingas.
Tai vat kartai, žinai, kai tu nežinai pasirinkimo kelyje, man labai padeda tikėjimas. Aš tiesiog, kaip sakau, žinai, ai Dieve, tu rytojaus tą dieną man kaip nors, o jau šiandien aš susitvarkysiu. Tai vat, man šitas padeda tame, kad jeigu aš nežinau, ką daryti, vat kaip ir, vat mes susikalbame, ai galvoju, rytą atsikelsiu, sugalvosiu. Ir žinai, viskas turi eiti gyvenime su lengvumu, nes ir taip yra sunku. Ir taip yra sunku, tu pažiūrėk, mums išbūti yra sunku, situacijos kokios mums įkrenta, ar ne? Tai negali sakyti, kad mes čia gyvenam ir aš čia gyvenam, tokiam chill variantė, žinai, ne, tu žiūrėk, ekonominės, karai, dar visokie dalykai, bet, žinai, kažkaip tai darimo būdu viskas gaunasi. Tik nereikia jau čia taip jau, žinai, įtempti presą. Bet aš tą patį suvokiau šią savaitę, nes man dabar ten egzaminų sesija, ten buvo tokių finansinių problemų, ne tik ten su mokesčiais ir tas pats podcastas ir tokį šiaip, visokių, atrodo labai daug ir ten išskris, to reikia viską ruoštis, ten birs planuoti. Ir aš atrodo, turėjau tiek nervą, atrodo, kad aš sproksiu, atrodo, man toj ten viskas persikraus, bet aš tiesiog nusprendžiau, kad nežinau kaip, bet viskas bus gerai ir tiesiog pasiėmėm po vieną dalyką. Nes atrodo, susimažinau lūkesčius, kad, gal taip nelūkesčius, bet atrodo, aš nustojau savas gailėti. Man nustojau gailėti, kad taip neturi būti. Čia kodėl aš pastoju tiek reikalų, ir aš norėčiau gulėti lovą ir ilsėtis. Ir tiesiog pradėjau daryti po vieną dalyką. Ir galvoju, podcastas čia už savaitės. Gerai, va tą dieną pagalvosiu apie tai. Egzaminas ketvirtadienį, trečiadienį apie tai pradėsiu galvoti. Ir va krausius daiktus šiandien. Ir viskas. Ir atrodo, man ant tiek, kai neliko to papildomo, matau, kad gyvenime yra skausmo, bet kančia yra sukuriama. Ir kai tu nustoji savo kulti tą papildomą kančią, kuri nėra tau būtina ir kurios galima išvengti. Supranti, kad nebuvo, kad tas skausmas nėra toks nepakeliamas ir sunkus, ta prasme, tiesiog darai ir, kaip sako, darai ir pasidaro, ir kiek iš tikrųjų daug ir energijos išeikvoja, ir kaip atvarkina ir skaudina tas toks pastovus priešinimasis tam, kas vyksta, už ką man taip, aš nenoriu, kad tai būtų, kodėl aš taip turiu. Sunku, aš tik tai taip sunkiai dirbu, ar aš čia, žinai, kaip sako, kaip jūs sunkiai dirbu. Nei aš čia sunkiai dirbu, nei ką. Ta prasme, ar aš pavargstu, tai faktas, kad aš pavargstu, bet galvoju, tai dirbi tiek, kiek gebi. Negebėčiau, nedirbčiau, ar ne? Tai va ir tu, žinai, tai ką dabar tą tašę susikrausi pirmadienį, kad šiandien įskrendi. Ne. Lengvumo biški. Ir gausis. Gerai, nežinau, aš sakau, po pokalbis mūsų čia tiesiog atrodo kaip kokios, nežinau, ten meditacijos. Pasiterapinom abi dvi, ar ne? Labai įdomi patirtis, man irgi pirma patirtis, kaip žinai. Labai įdomi patirtis ir daug apie save, ir daug apie savo darbą, bet sakau, man tikslas ir buvo apie save kaip apie žmogų. Nes visi mes vertiname esam kaip žmonės, ne tai, ką mes darom. Gal nesidenkim tai, ką mes darom, žinai. Nes tikrai nenorėjau akcentuoti, kad aš esu psichoterapeutas ar kažką. Aš tiesiog žmogus su patirtim. Šiaip vienas, aš dar iš pradžių, kai galvoju apie podcastą, aš galvoju, kad reikės užsirašyti, kad išvardinčiau visus jūsų turimus diplomus ir visus kvalifikacijus. Nes galiau, aš tikrai neatsiminsiu visų. Nereikia, nežinai, kaip sakau. Aš ir tame buvau, ir tą dariau, ir tą, bet aš visą laiką darau tai, kas man patinka labiausiai. Tai, žinai, tų diplomų mes galim turėti daug, tu pasižiūrėk, bet kaip žmogus jaučiasi su tavim. Ir kaip tu pats tame jautiesi ampluo, ar ne? Tai va ir tau linkiu. Pasibaigti mes visi viską galim, bet mes turim kažkokias Dievo dovanas, ne? Ką gebam geriausiai, o ne tai, kad iš mūsų kažkas tai tikisi. Mes tarsi toj srity gebam geriausiai, tai vadinasi, mes veikiam kažką teisingo. Bet aš manau dar, ką iš jūsų išsinešiau, tai buvo tas, kad man gal patys žmonės sako, oi, tu ten tokio užsiėmus, kaip tu ten viską spėjai, bet aš būtent gal iš jūsų tą išmokau, nes aš matau jūsų to pačią klausimą ir galvoju, blemba, jūs darbo po tiek valandų per dieną ir ten. Bet jūs ne tik, kad niekada nesiskundėt, bet jūs net ir netrodėt kažkokio ten suvargus ar nusiknisus. Toks, kad tiesiog tas labai žmogiškas nebuvo jokio kažkokio, oi, aš čia tokio užsiėmus, oi, aš čia ten tikrai nieko nesirūšiai. Ir man toks buvo, kad aš gal pradėjau net tokį imposterį jaus, nes man atrodė, kad tarsi tu gali prisimti atsakomybę ir kažkaip pasigirti, jeigu tau labai sunku buvo. Nes aš galvoju, man ten tie visi renginiai ir tas podcastas, lengva, aš ten nusėdu per porą valandų, ten sukūriau logotipus, gal pavadinimą, parašiau poram, ten pašnekoju visus tik ir galvoju, ir atrodo, vau, čia tu patiek daug darai, galvoju, bet nedaug, tai buvo porą valandų darbo, literaliai. Bet žiūrėk, tu darai tai, kas tau patinka. Tu darai tai, kas tau patinka. Tai vadinasi, žinai, man dabar reikėtų, žinok, langus įsivalyti, tai sakyčiau, visiems kuščiausi, kaip aš pavargus. Pažiūrėk, aš čia neįsivalau 3 lankų. Dieve, tu man nepatinka. Aš gal paprašyčiau, ko nors, žinai. Bet jeigu tu darai tas, kas tau tikrai duota, tu darai ir padarai, žinai. Ir viskas yra gerai. Ar mes pavargstam? Faktas, Rugilė, kad pavargstam. Ir kartais tikrai grįžti ir galvoju, šakės, nusijungt gali, žinai, bet tu vis tiek ryte atsikeli ir tu eini. Tai vadinasi, tu darai tai, kas tau darosi geriausia. Gerai, aš tikrai nebeturiu ką pridėti. Ir ką atimti. Gerai, buvo labai smagu su tavim. Man taip pat.